Tirei que filme? Tirei um. Aš jau praeitą sykį kalbėjau, kas liečia verslą. Tai verslą turi būti du pagrindiniai dalykai. Tai yra profesionalumas ir noras. O į profesionalumą įeina žmogaus galimybės. Tai yra suvokimas, žinoti, ko reikia. Ir antras, reiškia, noras ir užsispyrimas. Jeigu noras ir tą norą žmogus tikrai nuosekliai vykdo, jis pasiekia rezultatų. Bet jeigu nėra profesionalumo, arba trūksta noro, o tik tai norisi pinigų, tai verslo nebus. Ir verslo reikia mylėti. Jeigu myli savo kažkokią tai tą, ko užsiimė, tai tas ir sekasi. O jeigu tik tai užsiimė ir žiūri į pinigus, tai nesiseka. Kaip vienas iš elektrėnų, jis neturėjo darbo, turėjo šiltami, paskui dar ten pasistatė, dar ten kažkiek tai reiškia, nu tai yra vasara taip įsiauginti savo ten agurkų, pomidorų, įsivakuoti juos, kad turėtų kažkiek tai maisto, vis tiek laikas tušeina. Na, jis mato, kad reiškia, pomidorai gerai augės ateina, mato į to šiltnamį žiūri, šiltnamį reiškia, auga gražiai pomidorai, auga gražiai paprika, auga gražiai agurkai, nu kągi. Žmogus įsivakavo, žiūriu, kad yra lieko kur juos dėti į turgų. Pradėjo vežioti į turgų, žiūriu, kad visai neblogas uždarbis. Ir svarbiausia, kad perka, nes pomidorai gražus, paprika graži. Tada jis kitais metais nutarė išplėsti ūkį. Ūkį išplėtė, reiškia, jis jau dar savo šešis arus, reiškia, dar pastatė du šiltnamis, pasiėmė paskolą, kad jau būtų išvystyti jau tą vadinamą, nors ir nedidelį verslą. Ir dirba, ateina ir žiūri šiltami, ir jau skaičiuoja, kiek pinigų bus. Ir jau nebe pomidorus mato pinigus, ir pomidorai nebeauga. Ir viskas, reiškia, ir žiūri, kad vietoj to, kad turėtų, reiškia, geras pajamas, tai, reiškia, net negalėjo pilnai užsimokėti ir už tai, kas tu, už tą indėlį, kurį įdėjo, reiškia, į tą verslą vadinamą. Taip, kad su verslu yra toks, daugelis šiandien nusima įvairių verslininkų, yra tų didžiųjų verslininkų, yra mažųjų verslininkų, kiekvienas pagal savo galimybės. Bet yra žmonės, kurie užsima tuo mažu verslu vadinamu ir vieniems sekasi, kitiems nesiseka. Netgi tas pats verslas, vieniems sekasi, kitiems ne. Kaip pas mane ateina moteris turgui, prekiauja. Kiaušiniais jinai prekiauja, jie atveža ten tuos kiaušinius, jinai pardavinėja ir jinai uždirba ir visi stebėsi, kad pas ją perka visi, o pas kitus tie patys kiaušiniai, reiškia, neperka. Ir tos moteris pavydėjai, netgi nori, kad ją iš turgos išvyti, nes kaip konkurentė didžiulė. O jinai ten kartai žmogus ateina, mato žmogus, reiškia, jausi pinigų neturi, jinai pigiau paleidžia, jinai nesivaiko to, reiškia, vadinamą didelę pelną, pastengiasi, kad kažko turėtų uždarbę, dar kažkokį gal biškį ir menkesnį kiaušinį, kitas iki net ir trūkusius parduoda. O kai ateina kažkoks išvys, reiškia, paliegi žmogus, tai ten atiduoda jam veltui. Ir tokiu būdu, reiškia, jinai palaiko tos ryšius žmonėmis gerus, jos geronoriškumas pritraukia tą vadinamą vartotoją, pirkėją. Ir moteris gyvendama savo vieną, išlaiko ir sūnų neįgalų, ir pati reiškia įsilaiko, ir palyginti neblogai atrodantį. Nu, paskiau, kada jinai buvo atėjęs pas mane, jie labai, kodėl įpavydė tos akis ir jinai negali kažkaip tai labai sunku į tą žiūrėti, kurios jai pavydė, kurios jie keikė. Tai aš paskiau, ten išaiškinau, kad nereikia to dalyko kreipti dėmesį, savo darbą dirbu. O aš, jeigu nori, tai ir jos jeigu gyvena taip pat. Čia ne, jokių nėra paslapčių ir jinai neipatingai kažkokia tai paslaptis. Tai kad jinai svarbiausia neimtų į galvą. Jinai pradėjo tą daryti, visi kartą susitvarkom pas moterį. Tai vat, taip, kad yra su verslu, yra tokie dalykai. Kas liečia profesionalumą, reiškia, apie profesionalumą truputį papasakosiu. Aš esu dirbęs Selfio susivienimo generalinio direktoriaus pavaduotojų. Susivienimo buvo per 12 000 žmonių. Tai yra galinga įmonė.
Ir to įmonė, reiškia, yra visur struktūriniai padaliniai, tie, kurie buvo. Tiekimo skyrius, realizacijos skyrius, gamybos skyrius, cechai, rankinis cechas, ir technologos skyrius, ir konstruktorės skyrius ir taip toliau. Kiekvienas skyrius užsiima savo darbu. Ten rankinis skyrius, mechanikos skyrius, vyrinė energetikos skyrius, visi užsiima konkrečiai, kas reikalinga aprūpinimo gamybos. O žiūrėkit, kiek, jeigu tai pasižiūrėti, reiškia, to personalo buvo iš tų 5000, reiškia, grinai inžinierinių techninių darbuotojų buvo apie 1000 kažkur tai. Ir konstravo, ir dirbo, ir išdirbinėjo, o kiti, reiškia, žmonės sukusėmė gamybą. Ir gamybą užsimantys žmonės, reiškia, praktiškai jiems viskas paruošta ir jie dirba. Tuo šiandieną įsivaizduokit, jeigu verslininkas, jis turi ir konstruktyvą žinoti, ir technologiją, ir viską, ir praktiškai išvystyti verslą yra vienam žmogui neįmanoma. Antras dalykas, jis turi turėti buhalterinių žinių, kad apskaita vesit, buvo ir buhalterės skyrius, finansų skyrius buvo, ir netgi generalinio direktoriaus pavaduotojas ekonomikai, visiems finansams ir reiškia buhalterinė apskaita, kurie reiškia. O šiandien vienas žmogus tą turi žinoti. Tai yra labai dideli reikalavimai. Ir šitų reikalavimų žmogus, jeigu nežino, jis būtinai pakliūna į spastus. Už tai šiandieną, pavyzdžiui, kas ruošiasi būti verslininku ir mokosi, tai mokslas, nes ne taip reikia savo stumti, kad, vat, reiškia, kad išlaikysi įskaitą, kad gausi, reiškia, ten egzaminą išlaikysi, arba tai, reiškia, gausi kažkokį tai pažymį ir to man išteks. Jeigu norint ruoštis, reiškia, kiekvieną dalyką reikia įsigilinti. Ypatingai tie, kurie nori būti vadybininkas, kurie nori būti organizuoti kažkokį tai verslą, kurie marketingos srityje norės dirbti, jie turi turėti profesionalumą. Pirmailis profesionalumas tai yra žinios, kurios įgaunamas mokymos metu. O antra, žinios, kurios paskui žmogus praktinės įgauna. Nes praktinės žinios yra jos labai nėra lengvos ir teorija be praktikos yra mirusi. Jeigu teorija tik parašyta ir nepanaudota praktika, iš jos nieko nėra. Jinai guli kažkur lentynose, gal kažkas ją paskaitys, gal jos neskaitys. Tai yra vienas. O praktika be teorijos irgi yra. Būna, kad kartais, reiškia, klaidų pridaroma yra. Antras dalykas yra, turiu pasakyti, va, tiem, kurie žmonės mokosi, aš juos sveikinu, nes tas žmogus, kuris mokosi, jis treniruoja savo protą, mintis. Kaip sportininkas, kuris pasinėjo kažkokio tai sportą ir įgauna įgūdžius tame tarpe ir ištvermingumą ir galimybę, reiškia, pasiekti aukštesnių rezultatų negu tas, kuris nesportuoja, tai lygiai taip pat tas, kuris mokosi, kuris gilinasi, jis gauna daugiau. Jo smegenys įpranta dirbti. Ir tie smegenys, reiškia, jeigu dar turi informaciją, sugeba tą informaciją panaudoti, tai reiškia įpranta panaudoti netgi paprastuose procesuose. Aš atsimenu, dirbau, reiškia, cecho viršininko pavaduotojai, ten magnetinių galvučių užleidimo baras buvo. Reiškia, galvučių užleidėm 100%, gerų išeina tik 25, o 75 naina į broką. Ir į broką, kai naina tos, reiškia, ta produkcija naina į broką, tai tada gaunasi, reiškia, liūdnas vaizdas. Medžiagos sunaudotas, o produkcijas nėra. O medžiagų tarybiniais laikais gauti buvo fondų, viskas pagal fondus, reiškia, o virš fondų gauti kažkas tai yra neįmanoma. Tai paralyžius gamyba, jeigu nėra galvutės, nėra magnetofono. Jeigu nėra magnetofono, nėra uždarbio, darbininkai pati gamyklą griūna. A jeigu tik tai nėra plano, nuima direktorių, nuima cecho viršininką, nuima direktorių, nuima kitus, reiškia, kurie kažką nesprendžia klausimus ir stato žmogų, kuris susitvarkys. Taip kad labai, labai griežtai buvo šito reikalavimo. Ir paskui aš pradėjau analizuoti, aš kada atėjau cecho viršininko pavaduotojų, iš vidurinės mokyklos mokslo pritaikiau, reiškia, tos problemų sprendimui. Ten buvo pirmalovės toks atkaitinimas, kad gauti didelį magnetinį skvarbumą. Bet kad gauti skvarbumą, reikėjo, kad tas miu, vadinamas, būtų nemažiau 28, o viršutinė riba nenustatyta buvo. Ir labai nestabilus tas procesas buvo atkaitinimo, ir galbūt tas labai daugelis, aišku, nepraidavo pagal parametrus šitos. Ir aš taip vienas iki atsisėdau galvą, kaip šitas klausimas, kur yra šuo pakastas. Ir pradėjau taip galvoti, kas yra tas atkaitinimas, reiškia, yra kas yra, nes kaitindo vakuminėse pečiuose, o kur vakumas, ten, reiškia, yra
nu, sunkiai valdomas procesas, nes temperatūras per vakumą temperatūra neina. Reikalinga atšaldyti, kad kada atkaitinė, kada tinkama lygiai, reikia staigiai atšaldinti, kad pasiliktų, reiškia, tą struktūrą, kuri gavosi atkaitinimo metu. Ir prie tos struktūros gaunasi geriausias magnetinis tvarumas. Lygiai taip pat, kaip kai grūdinė, nori išgrūdinti plieną, jį kaitina, įmeta į vandenį ten, iš kartais sukietėja, kokia struktūra yra to, tame, to prie tos temperatūros, jeigu staigiai atšaldo, ta struktūra lieka nepakitusi, arba mažai pakitusi. Lygiai tas pats procesas. Ir aš dabar galvoju, ne jau reiškia pastavakim šiek, sakau taip ir taip. Pabandyk, kad atšaldyti kiek galima greičiau. Jis ten visas galimybės tas, ką žino, panaudoja ir gauna 70 mil. Aš nainu pas konstruktorius, sakau, gavau tokį rezultatą. Jie sako, tai labai gerai. O paskui nutarėm padaryti, bandomą partiją, pasirodo ir negerai yra. Reiškia, galvutės tada, kad gauti tą mil, jie nupjauna tos galvutės, viršūnėlės tas, ir tos viršūnėlės, kai nupjautas, galbūt jau dirba nebelgai, jinai trumpalaikė yra. Jinai netgi išlaikys, neišlaikys garantinę periodą. Sako, tada vyrai, duokit man viršutinę ribą. Jie duoda man viršutinę ribą, sako, dabar duokit valdymą. Kaip man valdyti tą procesą? Ir paskiau, kada išaiškinau ir pasakiau, kas yra grūdinimas, ir pasakiau, kaip galima tvarkyti, jie įvedė argoną, inertinės dujas atšaldymo metu, ir inertinės dujas jos iškai gerai perduoja temperatūrą, bet nereaguoja su metalu, nesioksiduoja plokštelės, ir viskas gavosi. Tai yra reikalingas netgi tos paprastas žinias, kur vidurinės mokyklas kitas iki duoda išsigelbimą. Na, paskui dar buvo toks pasislinkimas šerdelio, ten pjautuvėlė tokie, kur pisukai susideda, pasislenka. Po mikroskopo surenka, išeina gale, netvarkoja. Irgi nustačiau, kur daro tą pasislinkimą, technologijai pačioj. Ir paskui galbūt tas viskas, dingo visas brokas praktiškai. Likdavo ten kokie 5% iš 100 degalbūčių. O praktiškai pradžio buvo 25 tai gerų šeino, 75 blogų. Ir labai tiksliai gamyba, ten reikalavo tikslumą, bet sprendžia žmogus, reiškia, sprendžia jo gebėjimas mąstyti, kurti gebėjimas, pritaikyti tą žinias, kurias tu gavai mokykloje, kurias gavai aukštojo mokykloje, pritaikyti gyvenimo praktikai. Ir atrodo, čia nieko nesurišta su to sugrūdinimu, bet kai žiūri, kaip procesas vyksta, kaip pritaikai ir žinias tas turi, gali pritaikyti, reiškia, to vadinamo pačio technologijos vystymėsi. Nes technikoje stebuklų nebūna. Technikoje būna tik tai arba sprendimai normalus, arba sprendimai nenormalus su trūkumais ir kažkas tai neįvertinta. Tai čia yra kaip pavyzdys, kaip gali mokyklos, reiškia, mokyklos to žinias, kurios, reiškia, praktiškai duoda galimybę suvokti ir galimybę pamastyti ir pritaikyti tas teorinės žinias toj praktikoje. O šiaip jau, reiškia, yra žmonės, kuomet mokosi, jie turi profesionalumą mokytis. Turi suprasti ekonomikos dėsnius, turi suprasti technologijos, turi suprasti, mokėti ypatingai šiandieną valdyti ir patį kompiuterį ir, reiškia, ir paimti informaciją per internetą, paimti informaciją iš kitų šaltinių, galbūt iš bibliotekų, iš kur, iš kur galima, reiškia, pagaudyti tą informaciją. O žmogus, kuris nepasiruošė, šiandien yra blogai. Kodėl blogai? Todėl, kad šiandieną visur technologijos eina per tos, kad būtų darbo imlumas mažas, maža savikaina, o maža savikaina gali gauti tik tai pritaikius tas medžiagas, kurios pigiai kainuoja ir kurios, reiškia, aprūpina kokybės garantiją. Ir antra technologija, kad jie nebūtų imli darbai, ūsien ypatingai, reiškia, kreipia dėmesį, kad nebūtų technologijos, būtų produktas būtų technologiškas ir neimlus. Nes užmokestis ūsienyje, užmokestis yra didelis. Pavyzdžiui, kai perka tokias mašinas, skalbimo mašina, jeigu negaminta vokiška mašina, atrodo, jeigu jinai gaminta Vokietijai, jinai kainuoja nepalyginamai brangiau, negu jinai pagaminta Turkijai. Atrodo, koks skirtumas. Kodėl Turkija, reiškia, to pati technologija, tie patys brėžiniai, ta pati mašina, o kai Vokietijai pagaminta brangiau kainuoja, už tai, kad Vokietijai darbas žmonių yra brangus. Žymiai brangesnis negu Turkija. Ir jau savikaina produkcija sauga. Ir jie negali pigiau parduoti. Jie, aišku, žiūri, gal ir kokybė jų geresnė būna, bet jie žiūri, kad, reiškia, būtų ir žmogus turėtų, turėdamas darbą, turėtų ir uždarbį. Tai vat, yra kai kurios tos normas nesistavėjusi. O Turkija ten yra įvairių dalykų. Tai vat, taip, kad yra, jeigu pasižiūrėti į produkcijos kokybę, į jos kainą ir
praktiškai, kad dar nuo tos produkcijos liktų kažkas, tai reiškia ir pačiai firmai, nes firma turi įvairius, reiškia, ten yra tos sąnaudas, ne tik kad darbo sąnaudas, reikalinga investuoti į perspektyvą, reikalinga analizė, taip kad žmogus šiandieną turi pirmoje eilėje, netgi būdamas eilinis inžinieris, turi būti ir ekonomistas, kad mokėtų skaičiuoti, žiūrėti ir kad būtų pasiūlymas, reiškia, tikrai racionalus ir firmai naudingas. Kita vertus, reiškia, šiandieną žmonės, jie daug ko nežino. O kadangi aš kaip dirbau, reiškia, atsakingą darbą, ta, buvo tokias nuostatas. Mes priklausėm Sąjungos ministerijai, elektrotechnės pramonės ministerijai, tai ten būdavo nuorodas, kad pavaduotojai ir pats direktorius kiekvienais metais būtų kvalifikacijos kėlimo kursuose. Ir kursas, kai nuvažiuoju, turiu parašyti tą projektą vadinamą. Kursinį projektą, arba to kurso išklausimą, reiškia projektą, ir kaip tu pritaikysi tą žinias, grįžęs atgal į gamyklą. Nu, kaip pritaikysi, nieks nekontroliuodavo, bet darbą reikėdavo parašyti ir ekonomiškai pagrįsti. Taip, kad kiekvienais metais turėtų rašyti po gerą kursinį projektą. Jeigu tai pažiūrėti, būdavo užimama taip 100 puslapių, 120 puslapių kažkur tai. Ir panaudojant, reiškia, įmonės tuos finansinius rodiklius, panaudojant, reiškia, tą visą savikinas, kur tu turėsi, iš kur tu tą naudą gausi, ir kad atvažiavęs į kursą ne šiaip savo užklausytum, o duotum ir, reiškia, rezultatą. Tai va taip, kad yra, sakysiu, labai įdomi ir tarybinis laikais labai rūpinasi žmogaus kvalifikacijos kelimo. Vokietija, aš dabar kadangi važinėjau, dabar vat, išvažiuosiu balandžio mėnesį, būsiu visą mėnesį ten, irgi skiria dėmesį tiem žmonėms, kurie dirba ir mokosi. Jeigu jisai dirba, reiškia, pirmoje eilėje tai ten mokslas taip sutvarkytas, jeigu tu mokais aukštojo mokyklai ir tu pagal tą kvalifikaciją, reiškia, dirbi, jeigu statyboje, tai statybos organizacijai, ir jeigu tas darbas tau patinka, tu dirbi ir mokaisi pagal specialybę, tai, reiškia, ten praktiškai nereikia mokėti už mokslą. Jeigu, reiškia, dirbi, tik nedirbi, bet tik tai mokaisi, tai reikia už mokslą mokėti. Ir labai didelė yra problema. Žmonės negali rasti darbo, jaunas žmogus, ir todėl, reiškia, negali mokytis kai kurie. O už mokslą mokėti ne visi gali. Toli gražu, nes ten irgi yra ne taip lengva. Tai va taip, kad ten būna, kada jau prieš mokslą, metų pabaiga, tai visi išsiunčia tos vadinamus buvermungus. Jeigu tai pavadinimo, tai saitus tos, ir į firmas, kur nori, kad įsidarbinti, netgi būna jis gyvena čia, o darbą gauna kažkur tai visai kitą miestą, netgi važinėja, samdosi, reiškia. Ir būna taip, kad dvi dienas dirba, dvi, tris dienas, o tris dienas, pavyzdžiui, mokosi. Ir jis turi būtinai, reiškia, yra pagal specialybę ir praktinės įgūdžius gauti, ir teorinės. Pas mus kol kas šiandien šito nėra, daugiausiai išmoksta teorinės žinias žmonės baigia, bet po to darbo neranda ir netgi nedirba pagal specialybę. O dar daugiau baigia būna išlikę ūsienį visai dirba ne pagal specialybę, tas mokslas, kuris šiandien mokomas, jis yra pas mus Lietuvoje, jisai, reiškia, neduoda tos naudos žmogui, kuris turėtų būti. Turėtų lydėti sėkmę ir taip toliau. Pirmoje eilėje žmonės nepasirenka specialybės pagal savo galimybės. Ir dažnai ateina pas mane, klausia, o kur man eit mokytis? Ir tada klausia, žmogu, kas tau vaikystėje patiko, kuo tu norėjai būti. Paskui žiūri, ar ta specialybė jam tinka ar netinka, ar jis turi sugebėjimą toje specialybėje, ar tik tai norą tą turi. Antra, reiškia, yra koks žmogaus pačio pareigingumas, koks yra išvalgumas. Ir žmogus yra iš tikrųjų, netgi jis būna į darbą, specialybę turi, į darbą eina, bet jis su darbą nesusitvarkys. Arba susitvarkys su darbu ir gana gerai. Tai vat yra, irgi yra rodikliai ir žmogaus, reiškia, yra gebėjimas. Bet visur lydi sėkmė tuos, kurie užsispyrė ir dirba. Tie, kurie taip, tik taip ir prieš to žiūri, ai, gal čia kaip nors prastumsis tą sesiją, tai praktiškai jie save nuskriaudžia. Taip kad jaunimui, reiškia, jeigu nori gyventi, šiandien reikia ruoštis. Ir reikia ruoštis labai rimtai, nes žmogus, kuris įpranta besimokydamas, reiškia, būti pareigingas,
kuris ieško, reiškia, išeities arba ieško atsakymą daugelį klausimų ir juos randa, išmoksta ieškoti, tiek knygose, tiek internete, tiek, reiškia, dar kažkur tai, reiškia, yra iš tų vairių užrašų, iš paskaitų. Jeigu skiria rimtą dėmesį, pasireiškia, tada tas žmogus gali būti ir darbuotojas normalus. Jeigu jo tik tai pažymė, kad baigės, bet, reiškia, iš tų pažymė nieko nėra, iš jo darbuotojo irgi nebus. Kodėl aš taip kalbu, štai kad aš jau šitą praktiką priminėdavom žmonės, reiškia, pas mane tiesioginiam pavaldume buvo per 350 žmonių ir jie valdė, reiškia, gamyklą, valdė kitas gamyklas, bet, reiškia, bet iš esmės tai yra, kada ateina į darbą ir kai prasižiūri, pradė užduoti klausimą, žmonės iš vis nepasiruošė. Ne tik, kad bendrai, bet net nei kvalifikacijas, nei to lygį, net bendro įsilavimo neturi. Reiškia, jis dirbti negalės. O tas, kuris žmogus iškėrė, turi jau kažkokį tai pagrindą, su jo paskui galima šneikėti, jį galima perkvalifikuoti, jį galima pakelti, bet jis turi turėti ir norą, ir turi turėti pagrindus, žinių pagrindus, elementarių žinių pagrindus. Ir pratreniruoti, aišku, protą. Nes mokymasis tai yra proto treniravimas. Kaip raumenų treniravimas sportas, tai proto treniruoja, reiškia, yra žinios, kai žmogus gilinasi. O kad sektųsi, viską reikia daryti su meile ir dėkingumu. Ir šiandieną viena iš problemų yra, vat, ypatinga jaunimo tarpė, paskęsta į tą liūną, tai yra tas vadinamas lytinis aktas, santykiai, atsitiktiniai lytiniai santykiai. Ir jie sujaukia, reiškia, žmogaus vidinė struktūrinė derinė, nes lytinio akto metu vyksta vyro moteris sielų jungtis ir žmogus tampa visiškai kitoks. Jeigu netgi mergužėlė, kuri mokosi labai gerai, aptarė lytinį santykį su bernužėlė, atrodo gražus išvaizda ir garbanotas, ir gražiai dainuoja, ir dar sportininkas, aptarė lytinį santykį ir nebėra mokslo. Iš karto, reiškia, keičiasi programinė derinė, tai yra, vyksta pilnas perkodavimas. Ypatingai jeigu vaikinas turės lytinius santykius su ne viena panelė, arba panelė, kuri jau su ne vienu vaikinu, reiškia, irgi turės lytinius santykius, ir sekantį vaikiną perkodoja į tą lygį, tų pirmųjų lygį. Taip, kad yra, žmonės nežino, aš duodu šitą išmintį, čia jeigu jūs skaitysite knygą, rasit, kodėl taip yra, kaip vyksta tie procesai, ir tie procesai svarbiausia pasilieka visą likusį gyvenimą, netgi veikia žmogus, kada jau būna metos ir netgi galbūt pareigas užima ir stabdys yra vien dėl to, kad jis turėjo kažkada tai lytinius santykius su lengvu būdė mergužėlėm, o to su kitais tokiais vaikinais jis susipina į vieną gyvatinį, tą mazgą, į tą gyvatiną ir paskui veikia visą gyvenimą. Ir tik vienintelis būdas yra pakilti gyventi kažkur 10 lygį, jeigu yra 16 lygių, tada šitas problemas nepasiekia žmogaus. Bet kad šitą pagyventi, reiškia, kad tą lygį turėti, dvasinį lygmenį, reikia gerai įsigilinti informaciją. Ypatingai tą, kur analizė, jau 29 metai išanalizuoja tas procesas, kur atlikta analizė. Taip, kad žmonės, jeigu gerai įsigilins į tą informaciją, atsiranda kitos galimybės. Tame tarpe mokslo galimybės, netgi techninė mokslo, jeigu čia yra dvasinė, klausimai yra. Tai techniniam paskui yra techninės galimybės mokslo, reiškia, žinios geriau suvokomas, suprantamas, nes pa žmogu kaip yra. Žmogus yra visatos tas kūdikis ir tie visatos dėsniai, kurie yra cheminiai dėsniai, kurie vyksta vat, biologiniai dėsniai, dvasiniai dėsniai. Ir jeigu žmogus šito harmoniją gerai supranta, jis yra laisvas. O žmogus, kuris nesupranta kokių tai klausimų, jis būtinai papuola į spastus. O štai tuos klausimus reikia žinoti. Bet jeigu mano knyga, kad tas jaunimas, kuris neskaitėt, paskaitysit, aš, reiškia, esu buvęs partijos narys, esu buvęs pas Garbačiovo pasitarime, pas Ryškovo premijama Kremliui pasitarime. Ir, reiškia, ir aš atrašau tuos dalykus, kuriuo atrodo toks žmogus, kuris netgi buvęs partijos narys, tas komunistų partijos narys, vadinamas, neturėtų rašyti šitokių dalykų. Tas partijų buvimas ne viskas yra. Kaip tu supranti tuos klausimus ir koks ar žmogus pasilieki normalus, ar tu tik tai vykdai partijos tuos vadinamus nutarimus ir dar vykdai nesupratingai. Tai va tie, kurie dirbo gamyklose, ten praktiškai žmonės, jie negalėjo kitaip dirbti. Jeigu dirbi tik tai dėl idėjas arba dirbi reiškia nesuprasdamas, tai toli gražu neįsilaikysi. Reikia būti ir organizatoriam, reikia suprasti ir techninis klausimas, ir suprasti žmonių, reiškia tą vadino psichologiją, ir nenumenkinti žmonių, o praktiškai reiškia, kad žmogų organizuoti darbai, kūrybai, veiklai. O šiandieną irgi žmonės nėra paruošti psichologiškai,
Jei įsivaizduoju taip, jeigu aš esu jau verslininkas arba turiu savo firmą, tai visi lenkitės prieš mane, atėjo visus išbarė, kaip sako, daviau velnių, dabar jie dirbs. Bet jeigu tu jau velnių davei, žinau, kad žmonės nedarbingi lieka kažkuriam tai laikotarpį. Vieniems gal po kelią, kokią valandą praeina, po valandos, kitiems, reiškia, nepraeina kelias dienas, o kitam ir kelias savaitės net visam gyvenimui pasilieka, kai kurie, reiškia, įžeidimai, skaudinimai. Taip, kad yra reikalinga organizuoti kūrybiniam darbui, o ne priekaištais ir ne kažkokiu tai užgauliojimais žmogų, reiškia, paniekinti, pažeminti ir manai, kad jisai dirbs. Jeigu sujaukia žmogaus proto mintis ir netgi kūrybinės galimybės jo, žinau, kad neturėsi rezultato. Padarai žalą pirmą eilę sau ir savo firmai. Taip, kad vadovai šiandien turi labai gerai suprasti tuos dėsnius, turi suvokti ir gerbti žmogų. Ir žmogui, kaip sakau, uždegti kūrybiniam darbui, o ne ko neveikti, kad jis paskiau, kaip, vos ne kaip suparaližuotas, negali susikaupti darbui, netgi kur ir galėjo daryti. O jau apie kūrybą aš vis nėra kažnekėti. Tai yra, šiandieną tas faktorius mūsų, reiškia, yra pažemintas. Ir tas faktorius šiandieną eina nužmogėjimas, ypatingai jaunimo tarpė. Ir jeigu ateina mergina į 27 metai, baigus jau magistrą, viską turi, atrodo, galėtų gyventi dirbti, o vėžys jau trečia stadija. Ir jau išima gimdą, išima kiaušytės, dar kažką išima ir, reiškia, ir jinai galvoja apie gyvenimą, galvoja, kad, reiškia, jinai kažko tai verta. Tai kuo vertas tas mokslas, jeigu jau tavo netgi negali būti visą verčio žmogumi. Už tai pirmoje eilėje, reiškia, pa žmogui yra dvasinis lygmo, o po to, reiškia, yra visi kiti. Jeigu žmogus pastovi savo gyvenimą palaiko dvasinį lygmenį, jis gali pasiekti rezultato ir kūrybai, ir kažkur tai darbė, bet pirmoje eilėje pasilikti dvasiškai stabiliu, stipriu. O dvasiškai tai yra ne religija, tai yra suvokimas dvasinių, fizikinių ir biologinių dėsnių tarpusavio sąveikos. O aš juos kaip tik tai ir bandau paaiškinti žmonėms, kaip veikia, kai žmonės nukrypsta nuo tų dvasinių dėsnių ir kas gaunasi, reiškia, kaip jie save nubaudžia gyvenime ir paskiau verkia, kodėl Dievas dar pamini, kad Dievas nubaudė, Dievas nenori žmogui laimės. O pas Dievą visai kitaip yra. Dievas kaip ir tėvas nori, kad kiekvienas vaikas būtų laimingas ir dalingas. Tik tai kadangi žmonės nežino, kaip jie patys ardo ir vaikų gyvenimą, savo gyvenimą, vaikų gyvenimą, o paskui stebisi, kodėl vaikų nesiseka, kodėl jiems patiems nesiseka, ogi todėl, kad vaikai yra tėvų, senelių, prosenelių tesinys. Ir jeigu tik tai programos netvarkingos, reikia ne tik, kad pagimdyti vaiką aukštą lygį, bet jie reikia išauginti aukštam lygį. O kad aukštam lygį išauginti vaiką, reikia būti pačiam aukštam lygį. O jeigu pats paleistuvis, pats, reiškia, kažkoks tai su žalingais įpračiais, visokio nesąmonė pridarai gyvenime, tai praktiškai nuskriaudi save ir savo palikuonis. Ne tik vaikus, bet ir anūkus, pronukius, taip, kad žmogus turi žinoti pirmalį dėsningumus, kaip nesardyti savęs. Šiandieną mokslas yra pažengęs labai į priekį ir mokslas labai daugelį klausimų aiškina. Jeigu anksčiau kai ko net neįmanoma būtų, reiškia, kažką tai kalbėti argumentuotai, šiandien jau galima kalbėti argumentuotai. Bet aš aiškinu, tokia knygutė yra, tikroji sveikata prasideda galvoje. Ir tikrosios lygos nesveikata irgi prasideda galvoje. Ir kai pasižiūrė, iškėlė, aš tą knygą pradėjau skaityti, ten yra vienas gydytojas, jisai mano medicinos mokslo daktaras, jis turi savo klinikas, anksčiau jo tėvai seneliai praktikavo, japonas jis yra, praktikavo netradicinę mediciną, iš jo buvo tikimasi, kad jis bus labai geras pasiekėjas, nes gabus, o jis nutarė baigti tradicinės medicinos mokslus ir bando sujungti tradicinę su netradicinė. Tad jis ką sako, kaip įdomiai. Jis sako, adrenalino rūšių yra 60 mokslo ištirta. Jie surenka tas žinias mokslinė tipo žinias, tas kažkokio tai profilio, pakraipos tos vadinamas, ir daro atitinkamas išvadas. Antras, jie atlieka eksperimentus tyrimus. Jisai tvirtina, kad jeigu žmogus pyksta arba stresuoja, į smegenis išskiria ypatingai nuodingą medžiagą noradrenaliną. Natūralių nuodų grupėje šita medžiaga užima antrą vietą po gyvatės nuodų.
Tai reiškia, pykstantis žmogus gaminasi nuodus, pats save nuodija pirmoje galvos smegenys ir nori būti laimingas, kūrybingas ir tvarkingas. Kad apnuodyti smegenys, žmogus tampa neveiksmus, jeigu iššaukia neigiamas emocijas iš kito žmogaus, reiškia, yra, jeigu vadovas toks, kuris, reiškia, pats pyksta ir iššaukia iš kitų žmonių šitos nuodus, reiškia, kad jie pyktų ir tarpusavį, reiškia, nesantarą būtų dar kažkas, tai, tai praktiškai arba pats susinervuotų ant tie, kad paskui dirbti negali. Štai kodėl. Kodėl žmogus kelias valandas, o kitas ir kelias dienas negali atsigauti. Tie žmonės, kurie negali išeiti iš šito užburtą ratą, tai paskui galvo, kodėl jis tai pasakė, kodėl jis nevertinė, jis dar toliau gamina tos nuodus pats savyje. Ir paskui, reiškia, jis nuo tų nuodų paskenčia ir netgi atsiduria, reiškia, labai blogoje būsenai. Va šitų lygų, vėžinio, insulto, infarkto lygų, tai yra šitų nuodų pasiekmes yra. Yra kitas, reiškia, yra beta-endorfinas, tai yra priešinga visai medžiaga, tai yra, kuri uždega kūrybai, darbai, veiklai ir kuri praktiškai yra sėkmės, laimės ir sveikatos eliksyras. O jis, kada žmogus, reiškia, yra, kai jis pagerbiamas, kai jam pagerbiama nuotaika, kai jam parodoma, kaip, reiškia, surasti išeitį iš padėties, kaip patariama ir geranoriškai, ne per pyktį, nes paniekinimo, o tiesiog, reiškia, uždegant kūrybiniam darbai veiklai. Ir tada žmogus visai kitoks, visai kitaip jisai žiūri gyvenimą, visai kitaip supranta ir visai kitaip jis gali, reiškia, formuoti savo, ne tik darbo dieną, bet ir savo, reiškia, ir savaitės, ir metus. Ir žmogus, reiškia, šitas žmogus atneša sėkmę, jis pats jaučiasi laimingas toj firmai dirbdamas ir atneša naudą firmai. Taip, kad žmogus kiekvienas, reiškia, turi suprasti, kur yra sėkmė ir nesėkmė pačioj firmai pirmoje eilėje tarpusavio santykiuose. Vadovaujančio kadro, darbuotojų santykiuose ir tarpusavio santykiuose, reiškia, žmonių. Ir kai pas mane ateina, man yra lengva kalbėti su visais. Lengva kalbėti su eiliniu darbininku, nes aš eiliniu darbininku daugelį metų pradėjau prieš armiją ir dar po armijos, kol baigiau institutą. Žinau, ką galvoja, ką masto eilinis darbininkas, kokios jų nuotaikos yra. O šiandieną, kadangi žmonės ateina, reiškia, su problemam, pas mane be problemų nieks neina. Tos problemos ir šeiminės, ir problemos firmose, ir problemos, reiškia, santykiuose. Ir kai viską analizuoji, matai, ant kiek, reiškia, tai yra svarbu. Už tai man lengva suprasti psichologiją darbininko, man lengva suprasti psichologiją vadovo. Kitas iki nestebės, jis nori būti vadovu, kažką planuo daro, o pats neturi supratimo elementaraus, netgi valdymo sistemai. Tai kaip jis gali vadovauti? Ir aš atsimenu, kaip vienas atėjo vadovas kūrė savo firmą, pasistatė savo postą, savo pavaduotojus tris ir aš žiūri į šitą schemą. Pavaduotojai pavaldus jam, aš sakau, kur tavo vieta čia valdyme yra? Jis sako, kaip aš visais vadovauju, sako, ar žinai, kas vadovauja firmai? Tas, kuris turi pinigus, ekonomiką ir kontrolę, perspektyvos. O tas vadovauja. O tu, kad ten pakšnekėsi, dar kažką tai ten pagrumosi, tai iš to nieko vadovo nėra. Jis pavaduoja, atidavęs, reiškia, tos du svertus didžiuosius ir jis mano, kad jis bus direktorius. Sako, šito pavaduoja, tai visi klausys, o tavęs niekas neklausys. Nes jis stimuliuoja, jis valdo. Jis žiūri mano, sako, teisybė. Ir kas gali šiandien sutikti, kad neteisybė? Teisybė. Yra, kur eiliniai darbai dirbami irgi taip pat finansuojami, jie yra, bet reiškia numatyti, reikia žiūrėti ir kontroliuoti. Jie tą turi daryti pats šefas. Ir yra, reiškia, darbai, kurie yra perspektyvos, kur, reiškia, yra žiūrėti, o perspektyvą apima ir marketingas, ir analizė, ir poreikis, ir planai, kurie yra, turi, reiškia, viskas būti tose rankose, kur vadovauja firmai. Jeigu šitose rankose nėra žmogaus, reiškia, kuris veda, nieko nebus. Nes jeigu nežinai plonybių, tu praktiškai nesuvadovausi. Taip, kad žmogus turi ruoštis gyvenimui, ruoštis specialybė konkrečiai. Ir antras dalykas būti, mokėti informaciją, paimti sferiškai. Tai yra ne tik mąstyti tiesmukiškai į vieną tašką arba į vieną poziciją, o matyti, kaip šita pozicija atsispindi visoj eigoj. Ir šitos dalykus kaip tik tai išmoko, kada žmogus pradeda mokytis ir kai struktūriškai išmoksta mąstyti. Tie, kurie baigia mokslus, jie daugiau ar mažiau sugeba kažką mąstyti. O tie, kurie be mokslų yra, jiems atrodo tai nesvarbu, o pasirodo tai esminiai dalykai yra. Tai va taip, kad reikia į verslą žiūrėti ir atsakingai, ir kūrybingai, ir išmintingai,
Ir svarbiausia, reiškia, nepaniekinant žmogaus, o uždengant jį kūrybiniai veiklai, darbai. Jeigu šitą vadovą sugeba, jis yra geras vadovas. Antra vertus, vadovai yra keičiami. Vadovas vienoje vietoje dirbti negali ilgiau 7 metų. Jis turi arba aukti, arba keisti tada į kitą vietą, tokią pačią lygį, bet į kitą vietą. Nes žmonės, reiškia, jie pradeda stabarėti. Atrodo, jis viską žino, jis nebetobulėja, jis automatiškai gaunasi, bet nuo to, reiškia, žmogus negerėjo ir jo savybės, bet jis jau laiku bėgant tampa stabdžiu. Nes jis net nenori įsileisti naujovį, nes jam atrodo, kad šiai taip pat gerai, ko čia dabar reikalinga, ko tie inžinieriai nori, ko tie technologai. O kada žmogus, reiškia, yra, jis gilina žinias ir keičiasi, jisai tada, reiškia, pasikė taip yra, jis yra perspektyvų žmogus. Taip, kad reikia daug žinių turėti ir žinoti, suprasti, suvokti. Tai at, kaip tik tai besimokant šitos pagrindus duoda, bendrus pagrindus. Bet pagrindus gaus, paskui jis reikia sugebėti pritaikyti savo darbo praktikoje. O čia jau yra ir santykiai su žmonėmis, ir atitinkamai kaip ir ginčiai yra, netgi tie ginčiai perauga į tarpusavę nesantarvę kažkokią, tai išmokti valdyti jausmus, kad jie neperauktų. Kad tie ginčiai, jeigu ir yra kažkokie, kad paskui perauktų kūrybinę, duotų kūrybinės galimybės, reiškia, kažkur tai netgi firmai vystytis. Šiandieną daugelis net ne tik, kad kūrybinis, kaip apie firmą kalbėti valdžioje, kada sėdi, viens kitam duobę kasą, žiūri, kad kažkas negerai ir džiaugiasi, o dar palauksiu, kol jam bus dar blogiau. Na, paskui išmesti visus kozirius, kad jį pašalinti. Bet iš to nieko nėra. Nuo to, reiškia, ne tik tas žmogus, kuris ten sėdi, reiškia, tam poste masto, jis kenkėjęs yra, nes laiką prarandama, reiškia, spręsti klausimus. O antra, reiškia, vertus, kai yra pjautinės, du mušasi, trečias laimi. Sako, du pešasi, trečias laimi. Tai paskui reina į griūtis. Ir tos nesėkmės mūsų, reiškia, pačioje valstybėje. Taip, kad yra daugelis nebrandžių žmonių, reiškia, atsidūrė netgi politikoje, tuose vedančiuose postuose ir paskui, reiškia, turi sukelia tas problemas. Už tai yra biurokratai, vadinami. Rusiškai, reiškia, pirmas biurokratas yra tai sąžiningas biurokratas, sako česnė biurokratai. Sažiningas biurokratas sėdi ne savo kėdėje ir nesupranta, kad ne savo sėdi ir toliau įsikybės laikosi. Irgi kaip kenkėjas gyvena. Bet jis nesupranta, už tai yra sažiningas. O kiti yra nesažiningas biurokratas. Tai yra supranta, kad ne savo vietai, bet viską įsikybės dar visokį nesąmonį prigalvoja, kad kažką taip šmeišti, kad pasiliktų to kėdėje. Tai jis yra piktybinis biurokratas. Tai yra nesažiningas biurokratas. Ir paskui yra biurokratas piktybinis, kuris supranta daugelį dalykų, bet viską naudoja savo karjeros, savo kelimui, o ne firmos, ne valstybės naudai. Tai čia yra piktybinis biurokratas, kuris suprasdamas daugelį dalykų, gebėdamas viską, bet panaudoja viską savo naudai, o ne tam reikalui, ne tai firmai, kuriam dirba, kuris tarnauja, ne tai valstybė, kurioje jisai dirba. Tai va taip, kad biurokratų yra 3 rūšių, o su biurokratais kova irgi biurokratinė yra ir net ir labai reikia išmintingai su jais kovoti. Suprasti, suvokti, daugelį dalykų yra statyminė, netgi statyminę bazę turėti žinoti. Tai va šiandieną žmogus, kad būtų, jis turėtų ir rinis klausimai žinoti, ekonominis klausimai žinoti, suprasti, suvokti, tame tarpe netgi, kad nepapulti inspekcijas kažkokius gniauštus. Čia turi žinoti ir, aišku, turi žinoti kvalifikaciją specialybę tame tarp marketingo ir vadybos srity. Taip, kad kurie nori, labai daugelis ateina, ką studijoje vadybą. O vadybą jis trečia lygia, tu koks tu vadybininkas būsi. Taigi vadovauti negali, negi su tokio prigimtiniu lygiu ir jo labiau, kad tas lygis savo šiandieną gyveni 3 lygyje. Jeigu tu į tavo grupę atei žmogus 10 lygį, jisgi tavęs neklausys. Reiškia, pačiam lygiai reikia laikyti, palaikyti, kad palaikyti reikia žinoti tos dėsningumus. Taip, kad jaunimas, jeigu jau imat jauti už ragų, tai imkit taip, kaip reikia. Ir ruoškitės, kad turėtumėt jėgos paimti. O jeigu nesiruoši, reiškia, nieko nebus. Tai čia patarimas jaunimui. O tie, kurie galvoja arba turi verslą, reiškia, reikia labai žiūrėti. Reikia būti ir analitiku, ir nuojauto turėti, ir žvalgumo turėti. Šiandien, reiškia, žmonės metasi, žiūrėkit, kaip kapitalistinio pasaulio mastu, kaip vyksta visas, reiškia, vystimasis į priekį.
ten, kur atsiranda siauresnė vieta ir mato, kad galima uždirbti, visi finansus metą. Tenai ir ta vieta pradeda aukti. Vat. Čia vat yra pirmas požymis, pas mūsų statybom tai buvo. Ir bankai visi stengiasi, reiškia, nes yra iš to reiškia, nauda yra. Galima uždirbti ir visi, reiškia, visus finansus, viską, reiškia, meta į statybas. O statyba kas yra? Yra viena iš pramonės šakų, bet jinai egzistuoja tada, kai egzistuoja kitos pramonės šakos. Jeigu, reiškia, pramonės valstybė nėra, jeigu uždarbio žmogus neturi, tai praktiškai tos statybas, reiškia, gali pristatyti gana greitai, bet paskui nebus realizacijos. Tai yra neįpirk žmonės, dar kainas užkėlė ir kas atėjo kainas užkėlė, Oberhausas, kuris atėjo, reiškia, iš užsienio, parodė, kokias kainas turėtų būti Lietuvoje. Ir, reiškia, pradėjo visi orientuotis į jį, kainas iškylo, visiems atrodo labai gerai, čia daug uždirbsim, skaičiuoja pinigus, o paskui, kai pradeda dirbtis, pastato, o nieks nebeperka, nieks neįperka pagal tas kainas. O kiti, kurie kvailesni, reiškia, yra pasiėmę kreditus, o dabar atiduoti negali. Ir dabar sėdė patys, reiškia, grimsta į tokias prarajas, jūs net neįsivaizduojate, ateina žmonės, pas juos, reiškia, yra... Jie strese dėl to, kad negali atiduoti tos vadinamas paskolos, negali tą ritmą, kur statytas banko išlaikyti jo, ir jie, reiškia, negali mėgoti naktimis. O kai negali mėgoti naktimis, jau, reiškia, jau visi stresuoja, pastovo prisimina, kad čia blogai, kad čia tai gali išlaikyti šeimos, negalės atsiskaityti, iš manęs atimsta viską, pasisilpsta galvos smegenų centras. O kai galvos smegenų centras silpsta, nevaldo smegenų, kai kurių smegenų dalių. Nes pa žmogu, reiškia, taip yra, centras valdo visus smegenis, o smegenis valdo, centras yra surištas su siela. Jeigu tik centras nusilpo, jis nevaldo dalies smegenų, o smegenis valdo organus. Tada atsiranda nevaldomų vietų. Nevaldomų vietų pradžioje būna taip nėra, jeigu kūrybai darbo veiklai, o po to, reiškia, krenta ir žmogaus atsiranda vaikščiantis skausmai. Tai ten skauda ir taip labai stipriai skauda, eina pas daktorą, daktoras nieko neranda. Kodėl skausmai atsiranda? Kodėl atsiranda bioenergetinis nusilpimas? Nėra gyvybės energijos toj vietoj. Ir kai gyvybės energijos nėra ilgesnį laiką, jeigu tai sanariai, žmogus negali ilgai vaikščioti, labai greit pavargsta. Jeigu tai yra kažkur raumenis, reiškia irgi pavaikšti, pradeda skaudėti. Jeigu ne raumenis, o kitos vietos, kur yra ypatingai stuburas, labai greitai, nes stuburas labai galinga krūvį turi. Jeigu ant stuburo laikasi viskas. Atrodo, žmogus ant kojos stovi, bet jeigu tik tai stuburas netvarkoja, kojas viskas neveiksmingas yra. Ir dar kai galingi tie svertai yra, žmonės net neįsivaizduoja, kokia jėga yra ant stuburo. O žiūrėkit, žmogus, kad norėdamas ten kažką tai pakelti, ras ar ką laudoja lauštavą. Įdeda ir tą petį gauna ir tas petys, reiškia, atsvarą duoda. Kelis dešimt šimtą kartų, reiškia, padidina tą galimybę savo fizinės jėgos. O stuburai yra visur labai, labai ten ryšiai tie tokie trump, jų, va, tie sanarėliai, va kaip. Ir jų petys toks mažiukas yra silpnas ir ten didžiuliai krūviai yra. Ir jeigu tik tai stuburas toks energetiškai reiškia nusilpsta, viskas atsiranda skausmai tai vietoj. O jeigu stuburas iš karto kojas, sanariai, arba kur organai yra kažkur vat, per stuburą kanalas, visas valdymas eina. Ir kepenų, ir skrandžiai, ir visų organų eina. Valdymas per, netgi širdies valdymas eina per stuburą iš galvos smegenų. Netiesiai. Nors kraujas, reiškia, kraujagysis eina tiesiai, bet valdymas eina per stuburą. Tai yra kanalai. Ir jeigu ten tik tai pažeidimas, atsiranda problemas. Ir žmogus paskui nukenčia sveikata. O kada sveikatos neturi, tada viskas, reiškia, tada jau nebėra nei kūrybinės veiklos, nei nieko. Tada, reiškia, tik tai vienas klausimas, kaip pasveikti. Pasveikti negali, tada prisiriša prie tos problemos, gyvena šitą problemą, jos nepaleidžia ir dar daugiau kenčia. Sako, ne problema gyventi, o jo sprendimu reikia gyventi. Ir kai žmogus sprendimo neturi, jisai, va, tas stresas, pergyvenimas, jis įskiria pastovę tą noradrenaliną arba to kitos rūšies tą adrenaliną vadinamą, kuris neskatina kūrybę darbą veiklą, o skatina žmogaus reiškia susirgymui. Ir atsiranda problemas. O žmonės šitą nesupranta. Netgi yra firmas, kad pavyzdžiui, turi 10 žmonių, jam viskas labai gerai sekasi, jis viską suvaldo. Nutra, kad reikia padidinti ir turi finansų padidinti iki 20 žmonių, o 20 žmonių jau nebesuvaldo. Ir viskas firma ant bankrota. Atrodo, turėjo būti geriau, dar daugiau pelno pinigų, o ne atvirkščiai rūpesčių daugiau, o ne tik, kad pelno nėra, jau žmogus važiuoja į duobę. Tai vat, o žinoti reikia valdymo principus. Vat, žmogus neturi valdyti daugiau 7 žmonių.
Geriausia kažkur 5, kad būtų pavaldiniai. O jeigu jau 7, jau reiškia bus kai kurių problemų. Juos reikia sugebėti apriepti. Dar žiūrint, kokią gamybą. Ir jeigu nepastovė, tai gal lengviau yra. Bet jeigu gamyba yra kažkokia, reiškia, judri yra, ir taip yra keičiasi produkcija, tai reiškia iš viso. Reiškia, turi būti kuo sudėtingesnė gamyba. Kuo, reiškia, nėra, tai jinai yra keičiasi, tuo, reiškia, žmogus turi būti labiau mobilus. Ir antras dalykas, reiškia, jam pavaldinių turi būti mažiau. Nes klausimų suapriepti neįmanoma yra. Tai vat už tai žmogus, hierarchija yra pasiskirtimas, ten, pavyzdžiui, direktorius, pavaduotojai, paskui, reiškia, eina skyrių viršininkai, ten padalinių viršininkai, meistrai ir taip toliau. Reiškia, yra valdymo sistemas, jie turi žinoti. Jeigu viską valdysi, pats nieko nesuvaldysi. Aš atsimenu, pas mane buvo atvažiavęs iš Podolsko gamyklos, Serimo mašino, irgi generalinio direktoriaus pavaduotojas, ir jisai stebėjo, kaip aš dirbu. Jis 2 dienas stebėjo, visos operatyvinis, su manim buvo. Tai jis man pasakė, sako, žinai, sako, aš tave stebiu, tu dirbi kaip stebėtojas iš šalies. Ne kaip vadovas, o kaip stebėtojas iš šalies. Sako, mano svajonė taip dirbti, bet sako, aš taip negaliu, tiek klausimų jas reikia spręsti. Sako, jeigu tu pradėsi spręsti klausimas, pas tave 20 tūkstančių gamyklų žmonių dirba, ir tu laksysi klausimą sprendimu, ir nestebėsi, kaip vyksta, ir tie, kurie vykdo klausimus, jie turi patys vykdyti, jeigu tu nematysi, reiškia, tai tu nespėsi niekur, ir tu netinkamas, reiškia, į tokią vietą. Nes tu nesuvaldysi procesų, tu turi valdyti juos, o nespręsti pats. Gali pasitarimus organizuoti, gali žmonės sujungti grupę, kad jie spręstų tos klausimus, bet reiškia, bet ne, pats sprendimą nepadarysi, jo labiau, kad reiškia, kiekvieną klausimą sprendimą reikalingas specialistas, o tas specialistas, reiškia, yra, ir jeigu tu gali sudalyvauti kartais, bet reiškia, jokių būdų ne pats turi spręsti tos klausimus. Ten tie, kurie turi profesionalumą, toj srity turi spręsti. Tai vat. Ir jis paskui išvažiavo. Sako, turi sukurti sistemą. Ir aš visą laiką, reiškia, skyriau dėmesį sisteminiam darbui, tam vadinu. Tai yra, egzistuoti turi sistema. Ką turi veikti, reiškia, visi pavaldiniai. Jie turi turėti ir instruktyvinius tas instrukcijas, darbo instrukcijas, vadinam, už ką jie atsakingi yra. Ir jie turi, reiškia, būti savo srities specialistai. Praktikai, specialistai, kad jie galėtų spręsti tas problemas. Ir kada, reiškia, žmogus šitos dalykus visus, reiškia, turi, o tu turi vadovauti jų sistemai ir žiūrėti, kaip funkcionuoja, sudaryti sistemą. Tai, kai sistemą sudarai, labai lengva valdyti. Tada matosi žmonių trūkumai, matosi arba aplaidumas yra, arba matosi, kad jis nekompetentingas yra, arba tada jo kompetenciją kelti reikia, arba jam duoti, reiškia, tą pastabą, ar duoti nurodymus, kuris turi pasitobulinti. Ir viskas matosi, reiškia, iš esmės. O jeigu lakstai spręsti klausimus, nieko nebus. Taip kad vadovas, jeigu tik tai jisai didina firmas apimti, pirmoje leis turi turėti patikimus žmonės. Tai yra patikimus specialistus ir ne šiaip specialistus patikimus, kad taip pat būtų, kad tau tik tai kaip padlažystau, viskas gerai, aš vat, viskas lėksiu padarysiu, bet kad jis mokėtų vadovauti, kad ne pats lakstytum jo, o jis vadovautų ir kartais, jeigu kur reikia, galbūt arba kreiptųsi pagalbos, arba netgi kaip vadovai patartų, ką reikia daryti, kad mūsų firma labiau klestėtų. Tai vat. Ir žmonės dar turi, kurie dirba firmai, būtinai turi dėti pastangas ir pergyventi, kad firma egzistuotų, funkcionuotų. Bet aš atsimenu, kai kvalifikacijos kursas būdavo apie Japonus kalbėję. Japonas, reiškia, dirba 8 valandas ir paskui dar 3 valandas dirba veltui. Arba vieną dieną dirba veltui. Kažką tai daro firmai tokio, kad pats dar žinių įgautų ir kad, reiškia, pats patobulėtų ir kad firmai naudą duotų. Arba laboratorijose kažkokius tyrimus atlieka, nori kažką tai firmai geriau padaryti. Arba, reiškia, yra, dirba tiesiog kitą darbą, kad jo būtų tas... Jis turėtų tokią platesnę profilio kvalifikaciją. Ne tik tai vieną darbą kažkokį dirbti, bet kad galėtų ir kitą darbą dirbti. Jeigu kartas yra, kad galėtų viens kitą pakeisti. Tai vat, taip, kad klausimų yra labai daug, jie yra pratingi, išmintingi, ir kas liečia gamybos procesą, reiškia, turi būti labai tvarkingi. Antra, kas yra mūsų Lietuvių tautoj, vienas iš bruožų yra individualybė, ir ta vadinama arogancija ir puikybė didelė. Ir daug pykčio vidinė. O žmonės yra organizuojasi, lietuviai yra gabų žmonės.
Ir jie gali daug padaryti, bet jie nemoka kolektyviai dirbti. Atrodo, dirba, sukuria firma 3-4 žmonės, 3-4 šeimos susijungia, dirba ir jau firma funkcionuoja, jau duoda pelną, paskui nebegali pinigų pasidalyti pjautinės, firma į gabalus ir paskui vėl ne vienas nebedirba. Visi bankrota. Nes jeigu taip žiūrėti, kas liečia gamybinis procesas, tai jie reiškia yra, kur rimtesnė gamyba, ten yra netgi užsienį egzistuoti vadinami sindikatai. Apjungtas firmas, apjungtas reiškia grandis, kurios reiškia jie gali viens kitą palaikyti. O jeigu firmas ardai į tuos vadinamas vienetus ir kiekvienas vienetas nori iš kitą vienetą pasipelnyti, nieko nebus. Turi būti harmonija. Tuo šitos srity tarybinės laikais niekas nemokė žmonių ir šiandien žmonės šitos srity neparuošti ir nežino, kokias pasekmės bus, jeigu mes pradėsim pjautis ir gyvensim nesutarime. Geriau kitas iki neturėti toli iš nalyto, bet kad būtų harmonija. Tada bus viskas gerai. Ir aišku, neturi būti tas pavydas, pavydą jausmas tiems pinigams, pavydo jausmas tam turtai, pavydo jausmas reiškia karjerai, pavydo jausmas daugelis nori, kad jį pastatytų vadovų ir netgi stato iš tų giminių vadovus, o vadovai neparuošti ir nieko negali suorganizuoti. Vadovai silpni, tai yra neturi nuovokos nei valdyme, nei darbui su žmonėmis ir patys reiškia paskui dėl to kenčia pati firma, dažniausiai pastato kokį giminaitį, taip toliau tas giminaitis visai netinka tai sistemai. Tai vat, čia irgi reikia išvalgiai žiūrėti, suprasti, suvokti, kad firma dirbtų, reikalinga, kad žmogus būtų savo vietoj. O jeigu žmogus, reiškia, yra tas, kuris nevykdo funkcijų, ar per nesupratimą, ar, reiškia, specialiai kažką kenkdamas, ar, reiškia, per nepareigingumą, tai praktiškai, reiškia, reikia visą dalyką tvarkyti, reguliuoti ir valdyti. Tai vat, taip, kad klausimų yra daug. O kita vertus, reiškia, yra dar vienas yra įdomas faktorius, kurį žmonės irgi nežino. Jeigu produkcija pagaminta darnaus kolektyvo, šitą produkciją perka. Jeigu produkcija pagaminta kolektyvo, kur barinė pyktis, kur yra įprogramuota pykčio daug, produktas atstuminčiai veikia pirkėjai. Pirkėjai žiūri, nu gražus, bet vat jis nenori jo pirkti. O jam kažkas tai atstumė. O kodėl atstumė? Tai, kad yra programas lieka. Žmonių reiškia programas, gamintojų programas, tiek drabužius, kurios gamina, tiek maistą, kurie gamina, tie, kurie gamina kažkokį tai stakliną ir taip toliau. Pažiūrė, atrodo viskas gerai. Netgi paskiau, jeigu yra netvarkingų žmonių reiškia darytas tas staklis, kitas iki gali būti ir nelaimingi atsitikimai dėl to. Kas dirbs ant tų staklių, jeigu žmogus nebus aukšta lygia. Taip kad viskas susiriša. Ir dar turiu pasakyti, vat iš savo praktikos. Aš, kada turėjau statybinę firmą, ir ten būdavo darbas ant stogų, ir žmonės dirba, o buvo firma tai privati, ir jeigu man žmogus nukristus iš žalos, aš jam visą gyvenimą turėsiu mokėti tas išmokas jo, invalidumo. Ir aš būdavo kiekvieną rytą, melsdavausi, prašydavau, kad nebūtų nelaimingo sėkimo, kur yra su negalumu surišta, kad žmonės neaptaptų negaliais. Tai įsivaizduojat, vienas iki nukrito vaikinukas nuo stogo, o stogas nuo 2,5 aukščio, nukrito ant nugaros ir niekas su jo nesitiko. Atvejis buvo, bet nebuvo nelaimingo tokio sėkimo, kuris būtų su invalidumu. Ir armija atitarnau riskas. Tai yra ne mano vaikinukas, ten buvo ne mano firmas, ten tos firmos darbuotojai, tos firmos tų žmonių, kurie veikė, kurie statėsi tos namus, reiškia, jų iš jų darbovietės buvo atsiųsti, kad jie mažiau mokėti reikti, jie atsiuntė kaip padėti kaip darbo jėgą. Tai būtų jiems patiems galbūt dar daugiau kliuvių, bet esmė tame, kad žmogus invalidas lieka. Taip, kad reiškia yra, kur su dvasinė šviesa eini visai kitaip rezultatai gaunasi, o kad šitą šviesą ir išmintį suprasti, reikia gilintis pirmoje eilėje dvasinės dėsnius. O dvasinės dėsnius reikia nuo jaunystės, nuo vaikystės suprasti, suvokti. Ir kai atėsi, pavyzdžiui, gyvenimas yra 16 lygių. Jeigu tu gyveni trečiame lygiai, tavo sprendimai, tavo sėkmė laimė yra trečio lygio. Jeigu tu gyveni penkto, dešimto, penkiolikto. Visai kitokia mąstysina, kitoks supratimas ir kontaktas kitoks su visata ir sprendimu. Kad būtų aukštesnis lygmuo, yra daug
vadinamos literatūros, bet visa išmintis yra sukoncentruota šventam rašte, jeigu žmogus įsiskaito ir supranta, kas ten parašyta, nes yra vienintelis mokymas, kuris atspindi, kad žmogus būtų aukšto dvasinio lygio. Bet žmogus nesupranta daugelio dalykų, kai skaito ir nesupranta visi Dievas, Dievas, ir būktai žmogus viską Dievas valdo, o žmogus lik, jeigu aš jau tikėsiu, jeigu melsiuosi, tai man Dievas ir duos. O Dievas duos, tai Dievas duoda visiems vienodai. Jeigu tai gali pasiimti, pasiimsi, negali pasiimti, nepasiimsi. Tai reiškia, būti vertam reikia tos laimės, sėkmės, sveikatos, kūrybos ir taip toliau. O kad būti vertam, tai reikia iš tikro žinias turėti ir mokėti jas pritaikyti gyvenimo praktikoje. Pirmoji eilė, kad būtum sveikas ir stiprus dvasiškai. Kaip Salomėja Nėris rašė, čia milžinų dvasia gyva, sako, jūs žudėte vien kūną per Lietuvą tautos. Išraiškingi labai žodžiai, bet ir gili mintis, tik tai daug kas nesupranta, ką jie reiškia. Iš tikrųjų, žmogus, reiškia, pagal prigimtį iš paveldėjimo, reiškia, Lietuvą tautos žmonės ir darbštas, ir jie tikrai gali kūrybingi ir stiprus. Bet iš kitos pusės yra šiandieną labai pradėta dvasinė stiprybė. O dvasinė stiprybė yra suvokime dvasinių dėsnių. Planetoje egzistuoja fizikiniai dėsniai, dvasiniai, biologiniai dėsniai ir jų reiškia sąveika duoda žmogui reiškia arba kilti viršų, arba jeigu žmogus nesupranta, nesugeba pasinaudoti arba priešiškai reiškia tie dėsniai tarpusavį pjaunasi, tada reiškia žmogus krenta jo lygis ir jo visos galimybės ir sveikatos, ir fizinės, ir ekonominės galimybės. Kur nepažiūrėsi grįtis, šeimos grįtis, vaikų sveikatos grįtis, nes vaikų siela maitinasi per tėvą ar motiną sielą, ir jeigu tėvų sielas ir nesuardyti, vaikams irgi sėkmės laimės, jeigu jie netgi brandesnė amžiai nesupranta tų dėsnių, jie negali pakilti aukščiau tėvų. Jeigu supranta, jie gali išsilaisvinti, gali pakilti, bet tai reikia žinoti tos dėsningumus. Už tai aš dalį aprašysiu su savo knygoje, analizė ten yra gana tvirta ir sukelia, reiškia, daugelio žmonių protose tą vadinamą nuostaba, ne to eilinių žmonių, eilinės žmonės, kur skaito, jie stebėsi, kad vat viską žino, bet kažkodėl tai dariau ne taip. Bet sukelia tų didelių ir medicinos mokslo daktarų reiškia lygija, ir kunigų lygija, ir dvasininkų tų lygija, aukšto lygio dvasininkų, jie stebėsi, kaip čia jie taip, 50 metų jau žmogus dirba reiškia kunigų, dvasinio tėvo, seminarijose kunigų skaito paskaitas, o nesuvokia paprastų elementarių dalykų. Ir stebėsi pats, kaip čia taip yra paprasta, ir aš nesupratau tiek metų pragyvenęs ir pradėjęs skaitydamas Bibliją. Čia yra analizė, analizė praktinės tos sąveikos veiklos, ir reiškia, ją įsigilinti reikia. Tai o įsigilinusi valdyti, ne tik žinoti reikia, bet žinias mokėti pritaikyti gyvenimo praktikui. Taip, kad žinios tos, kurios dvasinės, jos padeda visur ir verslę, ir geriau suvokti fizikinius dėsnius, nes gamtoje egzistuoja fizikiniai, dvasiniai, biologiniai dėsniai, o fizikiniai dėsnis chemija, neorganinė chemija, tai procesai vykstantis gamtoje. Netgi organinė chemija, procesai vykstantis gyvybėse žmogaus. Žmogaus ir virškinimo sistemai, medžiagų įsisavinimo sistemai, ir tame tarpe, reiškia, technologinėse procese, kada, reiškia, yra visokios polimerizacijos, reiškia, atvejai, kada susintetinamas, reiškia, medžiagos gaunamas, kurios netgi, reiškia, bakterijas jau paveikti nebegali, ir taip toliau. Tai yra iš organinių medžiagų. Taip, kad yra tie dėsniai, kurios mokslas, kada įsigilina ir sugeba pritaikyti, jie tuos dėsnius pritaiko. Bet žmogus pirmoji eilėje, kurs turi būti, tai yra dvasinės minties galios, tas galiūnas, šviesios minties galios. O žmonės šiandieną labai daug gyvena ne šviesios, o tamsios minties galia. Studentai to persijūti visą tą laisvą gyvenimą vadinamą, per netgi nepareigingumą kai kurie, reiškia, per švaistimą savo jaunystės, jie daug praranda, reiškia, tų dvasinių galimybių. Žmogus, kuris dirba per nežinojimą, kitas iki, reiškia, atrodo, stengiasi, bet jis negali padaryti, nervuojasi, pergyvena, dėl to tampa netgi kažkokiu psichiniu ligoniu. Vietoj to, kad tapti, reiškia, išmintingu žmogumi toliau, kuo daugiau gilinasi, būtų tobulesnis. Netgi, vat, yra Amerikoje statistika suvesta. Mažiausiai gyvena, trumpiausia gyvenimo trukmė turi vadovai. Vadovai ir gydytojai. Sako, keista, kaip gydytojas būdamas, reiškia, prie vaistų lobio, ir žinodamas atrodo, kaip gydyti tą ligas, pats, reiškia, nesveikas yra. Už tai, kad dvasinių lygų vaistai negydo. Dvasinės lygos, reiškia, dvasiniai pažeidimai, pažiūrėjai, žmogaus
struktūrinį derinį ir struktūrinį derinį neatstatomi vaistai. Struktūrinis derinys atsistato per suvokimą, supratimą. Pirmoji eilė per atgailą, bet pati atgaila tai yra nekruvinais kelias, tas jisai ne dievuliuk atleis. Atgaila tai yra dieviškas išminties suvokimas ir pasilikimas gyventi išmintį. Štai kas atstato. Taip, žmogus turi turėti supratimą, suvokimą. Tai vat, ant kiek žmogus šitoje srityje, reiškia, yra, turi tų žinių bagažą kokį ir ant kiek tą žinią sugeba panaudoti savo gyvenimo praktikoje, ant kiek jis yra laisvas. Ir ant kiek žmogus, reiškia, yra, atrodo laisvas, aš esu, ką noriu, tą darau. Bet jeigu tu darai, kur prieš visatos dėsnis, tu būsi, reiškia, nukentėsi gana greitai. Taip, kad reikia žinoti tos dėsningumus ir ne prieš dėsnis eiti, o juos panaudoti savo gyvenimo praktikoje. Ir tada, reiškia, gyvenimas klausosi visiškai kitaip. Bet aš analizuoju tos procesus, sakyčiau, nesigailiu niekiek, kad aš juos analizuoju. Netgi nesigailiu dėl to, kad aš, reiškia, firmą tą uždariau, reiškia, ir perėjau tikrai tigrinai iš tos klausimus. Nes kai aš išleidau pirmą knygutę, tuo pačiu pavadinimu. Bet įdomiausias dalykas, kad pirmoji knygutė visi skireliai tie patys beveik, kaip ir kaip paskutinį šitoj, kur penktoj laidoj. Tik kai kurie biškį dasipildė, patys skireliai, jų išmintis dasipildė. Ir pirma buvo 100 puslapio, dabar jau 350 ar 60 puslapio. Reiškia, pasipildė išmintimi dar daugiau, reiškia, tos informacijos, kaip tik tai tos srity. Tai reikia gilinti, suprasti savo. Žmogus pirmoje lėje turi turėti dvasinę stiprybę, o žmonės jos neturėdami labai greitai praranda galimybės. Pavyzdžiui, jaunimas... Aš čia daugelį kalbų kartu kalbėjau, reiškia, kas žudimas yra tame tarpe ir firmas, pavyzdžiui, alkoholis. Ar žmonės žino, kas yra alkoholis ir jaunimas, matyt, ne visi žino, kas yra alkoholis, kas yra per produktas. Alkoholis tai yra rūgimo bakterijų, liaudiškai tariant, myžalai. O jeigu paršiukas jau čilpęs rūtas, tvartė, tai skurdukas lieka, jis nebesivysto. O žmogus, reiškia, gerdamas bakterijų tas atliekas, o alus tai myžalai su išmatom. O degtinė, konjakas ir viskas tai išgarinti, koncentruoti mižalai. O eksperimentai tai reiškia, tai yra išmatas daugiau, reiškia, visas tos atliekos, kurios išmetamas bakterijas. O rūgimo bakterijos ėda organiką, mikroelementus, vitaminus ir šventą galą išeina, reiškia, tas produktas, alkoholis vadinamas. Ir pavadinimas toks, tai dar nieko nebaidu, bet jeigu būtų pavadinta savo vardu, tai kažin kas ir labai jau norėtų gerti. O kas yra šampanas, mergaitės, ar žinot? Kaip gamina šampaną, žinot? Vat paima vynogių, reiškia, vynogių sultis, įvairių rūšių, reiškia, jie sumaišo įvairių rūšių vynogių sultis ir to gaunas, reiškia, šampaną įvairių rūšių. Tas sultis, reiškia, supila į indą, atitinkamą proporciją, ir įdeda tų vadinamų rūgimo mėlių, o netgi vynogės jos pačios turi tą rūgimo, reiškia, mėlis savo, ir užkemša kamščiu, ir 2 metus laiko tą natūralų, kur šampaną gamina, 2 metus laiko juos tokiuose rūsiuose, kalnuose, o tviškas ir rūsiai, ten maždaug 14 laipsnių temperatūra būna ir žiemą ar vasarą, iš tiesus metus. Ir paskiau, kai ateina laikas jau tą šampaną išpilstyti, ir tos 2 metus tos bakterijas, visas šitas medžiagas perdirba į, kaip sako, tas plikinas į onąją zeliją, tai reiškia į tos gyvatės nuodus. Ir kai ateina laikas išpilstyti, įveža galingą prožektorių ir jungia šviesą. Ir kai bakterijos gauna tą stiprią šviesą, jos išstrioka labai... Reiškia, pradeda virpėti ir jos eina, reiškia, bezda, jeigu taip lietuviškai šnekėti. O čia tie burbuliukai, tai reiškia, yra stimpančių bakterijų atsisveikinimo bezdalai. Tai vat, ir šitie, reiškia, žmogus, kada geria šampaną, mano, kad čia, reiškia, ir vat, kaip kvapai nosį duoda, tai reiškia, ten tie burbuliukai. Dabar jau, kaip ta Ždana sako, dabar jau, kai gersi, tai žinoti, kas čia per tas kvapas ir kas per nosį ten jau eina.
Nu, čia sako, kaip išgyventinti įvairiuose ir kitose statybinės organizacijose, svaigalus ir vagystės. Yra dešimti dievo įsakymai, vieno įsakymą duota nevok. Žmonės šito nežino. Mano, kad nieko nepavogiau, ten sukombinau, taip toliau, bet praktiškai tai yra vagystė, tai yra vagystė. Pardavėjai sąžinę už kažkokį tai tą visą. Ir savo sielos darį, paskui netgi būna, kad dėl vagysčių, reiškia, tau gyvenimas neįsia, kad esi pats apvoktas. Arba tą atlyginimą nesiskaito, arba, reiškia, esi paskiau kažkur tai, tai netgi duosi avariją, esi prarandi, reiškia, materialinės vertybės savo. Tai žmogus turi šitos dalykus irgi suprasti. Jeigu padarai žmogų žalą, reiškia, jinai tau atsispindės. Atsimenu vaikinų, kai būdavo ten kiemuose nevagė ten sandėliukus, plėždavo ypatingai tais atgimimo laikais. Nes praktiškai mažai kas buvo nevagis iš tų tėvų, ten iš kolokio, iš gamyklo kažką tai temdavo namo. Netgi Raikinas tokį sukūrė, reiškia, tą jumaristinį išstojimą tokį, kaip jumaristas. Sako, visi vagia, aš nieko negaliu pavogti. Tai sako, aš atsitempiau, pas man, sako, gamino tos gazuoto vandens automatus. Nu, sako, ką, sako, aš negaliu nieko pavogti. Tai sako, aš tą vieną automatą pavogiau. Sako, parsinešiau namo ir pasistačiau. Sako, jis man nereikalingas, aš jo nieko, bet sako, aš ir aš kažką tai pavogiau. Kai mano brolis tarnavo armijai, pasako, jis draugavosi vieną tokią panelę, tai jinai, sako, visi kolūkiečiai, kai susirenka ir kiekvienas pasako, ką jis naktį šiandien pavogė. O jeigu tu nieko nepavogė, tai tu esi kvailas. Taip čia Rusijai. Netgi anekdota tokie plaukė, kad, sako, Amerikos prezidentas, Rusijos ten centro komiteto tas pirmininkas, ten Brežnevas, ar kuris neatsimena, kurio ten sakė tada, ir ar Chruščiovas dabar nebeatsimena, kuris ten buvo papuolęs į tą sukurį. Tai visi pasako, anglai pasako, reiškia, mūsų valstybė galinga, mes tą ir tą turim, reiškia, ir amerikonų ten jau dar galingesnė, mes tą ir tą ir dar ir tą turim. Rusas sako, tai sako, ir randa. Sako, o mūsų valstybė, sako, mes jau, kiek ten buvo, 50-70 metų egzistavo. Sako, 70 metų vagė ir niekaip jos išvokti negali. Tai va taip, kad yra... Bet vagystės, reiškia, jos nieko ne, jos tuo momentu žmogus lyg ir gauna tą daiklį, ir gali jo pasinaudoti, bet jeigu pavagė, tai yra praradai sąžinės dalį. O ta prarasta dalis yra nieko, jie paskiau atsispindi ir vaikuose, ir anūkuose, ir žmonės paskiau turi problemų. Dešimtį įsakymą duota, vieną įsakymą nevok. Labai galingas įsakymas irgi, ir žmonės turi suprasti, kas slypi po jo. Jeigu žmogus vagia, jis paskui jo materialinės vertybės tampa neapsaugotos, jo paties, jo vaikų, anūkų, ir kitas iki nukenčia nežino kodėl. Paskui žmonės keikia. Tai vat jie, vat kaip atgimė laikotarys, vaikinukai pas sandėliukus landžioje. Paskui reiškia jau saugo, atrodo surimtėjo, tapo verslininkui ir iš jo mers anūkniukė. Reiškia, neapsaugota vertybė, reiškia, ir gauni, reiškia, tą patį atpildą. O kas liečia, reiškia, alkoholį darbę, tai praktiškai čia jau yra labai rimti dalykai, nes žmogus išgėrės, jisai ir dirba netaip, jis pridaro visokio klaidų. Antras dalykas, reiškia, yra, jis yra potencialus, kuris gali nukentėti. Netsargiai paskiau gali gauti, reiškia, to invalidumą kažkokį ir paskiau firma turi už jį atsakyti. Tai vat už tai, reiškia, firmos yra neleidžiama. Ir šiandien dar daug pasikartojo tokiu atveju, kai kurie netgi toleruoja dar tą patį iš tarybinių laikų. Bet praktiškai rimtas firmas netoleruoja girtų žmonių darbe. Netgi jeigu geri specialistai, lėsuoja jos. Kad atsikratyti, kad nebūtų to. Vienas dalykas, jie užkrečia ir kitus, kurie turi tą silpnumą kitoje vietoje, reiškia, jie patys, tie žmonės, tą firmą praranda ir vardą. Neturi, žmonės, jeigu atėjo dirbti, turi dirbti. Bet ne tik, kad darbė neturėtų, reiškia, gerti. Žmonės, kurie dirba, neturėtų gerti ir namuose. Nes nusilpsta jų galvos smegenų veikla. Paskui tampa neveiksmas. Jei laiko bėgant, žmogus vis tiek tampa, reiškia, su problemom. Ir darbo vykdyti negali.
Ir dar, kada, reiškia, žmogus išgėręs, statybas irgi, tai tada stengiasi pavokti, stengiasi kažką parduoti, kada ant šnapsą užsidirbti ir taip toliau. Tai yra užburtas ratas. Aš apie tos dalykus net nenoriu šnekėti, nes jie yra antiekriški, jie yra, sakyčiau, greunantis patį žmogų ir firmos, reiškia, ne tik vardą, bet ir veiklą, kad praktiškai kalbėti apie tai nereikėtų. Reikėtų vietoj kalbėti ir spręsti klausimus. O apie žalą kalbėti, tai tikrai yra žala labai galinga. Čia yra tikrai labai stipriai atgyvena tarybinių laikų, bet to žmogus nužmogėja. Alkoholį naudodamas žmogus, kai alkoholikas pakliūna į ligoninę, pavyzdžiui, avariją kažkokią tai, ir atveriam kaukolį, kada reikia, reiškia, atverti, tai gydytojai nesistebi, kad pas alkoholiką tokie smegenys, jie būna randuoti, žaizdoti, atrodo, sumažėja maždaug trečdaliu. Jie stebisi, kaip su tokiais smegenimis žmogus galėjo vaikščioti ir dar kažką tai daryti. Taip, kad yra ir žmonės, kurie sardo jaunystę, sardo, reiškia, šitą dalį, paskui turi problemų visą gyvenimą. Nes smegenys atsistato labai sunkiai. Taip, kad žmonės turi va, tą, ką turi, turėtų saugoti ir puoselėti. Ir tas galimybės, kur turi puoselėti. O žmonės atvirkščiai, reiškia, ką turi, nepuoselėja, o pergyvena, ko neturi. Bet iš to nieks neišeina. Reikia pirmoje eilėje išsaugoti savo vertybės ir siekti aukštesnį vertybių. Jeigu išsaugai ir sieki, reiškia, turi ir aukštesnės. Bet jeigu, reiškia, tą, ką turi nevertinį, aukštesnių pasiekti negalėsi. Ypatingai, kas liečia smegenų veiklos ir proto. Tai va taip, kad tie dalykai nesuderim. Darbas, alkoholis, iš vis darbo, alkoholis šeima, alkoholis bendravimas, alkoholis darbas yra nesuderinami. Tai yra ardytojas galvos smegenų veiklos ir ardytojas, reiškia, ne tik savo, bet reiškia ir aplinkinių veiklos. Tai yra santykių ir žmonės, kurie naudoja alkoholį, laikui bėgant, jie susijungia tokias pačias grupės ir dėl to jie negali, kurie bengesniam kolektyvė dirbti negali. Tai va, taip kad reikia tuos dalykus, reiškia, suprasti ir žmogus, kol nepaskenda į tą liūną, reikėtų, reiškia, kuo greičiau kapsytis iš jo. Nes atrodo, kas čia tokio, dar sykį išgersiu, su draugai šiaip įsikvažiu, kaip čia dabar bendrausi neišgerus, bet bendravimas išgerus ir žmogaus visai kitoks yra. Taip, kad ne tik darbė, bet ir gyvenime alkoholis, svaigalai yra blogai. Ne tik tai alkoholis, yra dar narkotikai, kiti svaigalai. Įvairius, reiškia, ten susigarėti, rūkimas. Yra skatinimas, reiškia, kažkokį stimuliavimą savo reikia veiklos, kaip tik tais narkomaniniais preparatais, irgi, reiškia, blogai, nes stimuliavimas tais preparatais, jisai žmogų paskui užsekina. Žmogaus, kada pasigaminasi beta-endorfinas, tai jisai pasitėsio kūrybinė veikla auga. O kai žmogus iš šalies naudoja, pavyzdžiui, netgi morfiją ar ką, tai kūrybinė veikla silpsta. Pirmoji leidosios netos yra, antras dalykas, produktas ne pačio organizmo pasigamintas kūrybai darbo veiklai. Nes žmogus, kuris gaminasi, kuris kūrybiškai dirba ir turi pasitenkinę iš darbo, gaminasi beta-endorfinas. Ir tas beta-endorfinas dar uždega didesniam kūrybiniam darbui. Jo veikla prilygsta vat morfijai, bet žmogaus organizmas, kur pats gaminas, jis nealina organizmą, atvirkščiai organizmas gamina ir tos produktus kiek reikia, kad žmogaus nenalintų, ir kai žmogus turi šitą beta-endorfiną, jis net nepavarksta. Jis gali dirbti labai daug ir nepavarksta. Tai va, reiškia, ir žmogus turi visuomet būti toj nuotaikoj. Žmogus, reiškia, gyvenime turi būti va toks. Neturi būti va toks. O čia gaminasi tas beta-endorfinas, o čia noradrenalinas. Ir jeigu pastovė tokia nuotaika, reiškia, tas galvos smegenis išskiria tą nuodą, ir pats žmogus save nuodė, savo būseną, ir nuo to prasideda ir lygos, ir vėžys, ir insultai, ir infarktai, visas jie kaupiasi, tie energetiniai sluoksniai, srautai. Ir įveda disharmoniją valdymo sistemai. Ir tada nėra harmonijos organų veikloj. Ir atsiranda labai didelės problemas. Tai vat,
reikia gaminti betarfinai, stabilizuoja. Tai yra sėkmės, laimės ir sveikatos eliksyras. Jis visur ir kūrybiniam darbe, ir veikloje, ir padeda. O noradrenalinas tuo momentu atrodo, lyg ir atsipalaiduoja, lyg ir kažkas tai, bet reiškia iš karto, jeigu, pavyzdžiui, naudoja alkoholį, bet tas nuveda tik tai į dar gilesnį paskiaunos. Ant rytojas būna dar sunkiau, dar blogiau, žmogus negali susikaupti. Nu, dabar truputį dėl to tiem žmonėms, kurie kartas, yra žmonių, kurie, pavyzdžiui, ateina konsultacija, viską pažiūri, peržvelgi, paaiškini, ir jis laikosi. Nu, tau bus blogai, ateisi, dar pasižiūrėsim. Nu, ir kitas, reiškia, jis ramybę jaučiasi, kadangi, jeigu man bus blogai, aš ateisiu pas Morkūną. O dabar Morkūną nėra. Morkūnas Vokietijai, nebegali ateiti pas jį. Jam stresas. O kai stresas, tai pas jį, vat, dar daugiau vat, šitas gaminasi. Dvigubai didesnė dozė. Pas mane netgi yra tokiu atveju, vat ateina moteris sirgo vėžiu. Ir vėžys, reiškia, atrodo, viskas taip yra. Išvažiavau, aš į Vokietiją, jos vėžys, reiškia, buvo 1,3, paskutinis apsilankymas, netgi po to apsilankymą dar, reiškia, buvo kažkur praėjo 2 savaitės, ar net mėno, reiškia, 0,4. Nuvažiavau Vokietijai, pradėjo kažką skaudėti, nepergyvė stresuoti, pergyventi, va čia vėžys Morkūnė, kas čia patvarkys. Ir nuo to streso, jinai iš tikrųjų atsiglo į ligoninę nuo to vėžio. Ir aš nesuspėjau grįžti, jinai mirė. Ir tas progresavimas staigiai papildo va šitą, va tokiam emocijam papildo šito, va, beta, tai noradrenaliną tą į kraują. Ir kitas, reiškia, ne tik, kitas rūšis, reiškia, to adrenalinas įsiskiria. Ir viskas, reiškia, ir moteris atrodo viskas. Ir kai jie blogiau, jie dar daugiau stresuoja, kuo daugiau stresuoja, dar blogiau. Ir tokie, kaip užburtam rate, sukasi ir įsisuka. To yra vienas toks atvejis buvęs. Būna kiti atvejai, kad, reiškia, jis, aišku, nemiršta, bet pablogėja sveikata. Pablogėja todėl, kad, reiškia, pradeda irgi taip pat, atrodo pablogėjo, atsirado kokie skausmai, ypatingai, kurie sarga vėžio. Jeigu atsirado skausmai, viskas jau matyti metastazės pas mane, jau ten metastazės, ir žmogus jau pergyvena ir netgi sudaro metastazę vystymuisi tose vietose. Nes žmogus yra galingas programuotojas savo, reiškia, kiek sveikatos atstatymo, reiškia, taip ir susirgymo srity. Jo mintis daro galingą, reiškia, tą vadinamą ar meškos paslaugą, arba išsigelbėjimą. Taip, kad žmonės turi išmokti pozityviai mąstyti. Sakyčiau, reikėtų taip yra. Jeigu jau užtikra kažkas atstiko, tai paim knygą, paskaityk, įsijung paskaitų, pasiklausyk šitų. Pas mane geriau vieną kaunį, tai eina mėgoti ir su tos ausinuku. Ir su ausinuku mėga, reiškia, mėgodama klauso paskaitų. Atrodo keista, bet sako, taip ir aš atsigulu, bet sako, ramiausiai išmėgų visą naktį, jokio migdamųjų nereikia, ir reiškia, ir ryta atsikeliu, man visai kitokia nuotaika. Taip, kad kiekvienas žmogus iškieško, ten nieko ypatingo nėra, reiškia, kad ten yra ta išmintis, bet žmogus, kai klauso, jisai, jo mintis nenukrypsta blogąją kryptimi. Jis seka tos paskaitos, o tos paskaitos, reiškia, turi tą dėstomą išmintį. Ir žmogus, kada gilinasi į tos dalykus, reiškia, ta išmintis pas juos neįdominuoja žmogaus galvos smegenyse. Ir jisai nesusimasto apie kokius tai blogus dalykus, nenukrypsta kažkokią tai savo stresą, pergyvenimą. Nes žmonės labai geri specialistai stresuoti. Labai dideli specialistai pykti, neapkesti. Kaip galėjo manęs tai pasakyti, kaip galėjo mane įskaudinti, kaip galėjo tą, kaip galėjo aną. Ir paskiau galvoja, o kodėl dar šitai pasakė. Ir pasivat sukasi kaip tik tos mintis, kurios ir gamino ar šitą noradrenaliną. Ir kada įsisuka, jis į šitą ratą, kitas iki pas niekaip negali išeiti, tada bėga pas mane. Aš aišku, kadangi žinau tos dėsningumus, reiškia atsipalaiduoja pas žmogus tie dalykai. Vėl, reiškia, yra grįžta atgal, turda į nuotaiką, gerai, viskas gerai, bet žmogus turi išmokti pats. Tai vat kai kuriems bus išbandymas, kurie dažniau vaikšto, kaip išsilaikys, kai kuriems gali būti kažkoks tai nuopolis. Būna žmonės, labai yra gerai, kai žmogus supranta šitą informaciją ir išmoksta ją naudotis. Pas mane šiandien buvo toks įdomus pirmimis. Ateina moteris, jinai buvusi prieš 13 metų, aš ją tikrinu. Rodiklį puikus,
insulto programos rezervas kaip nuo tos sienos iki manęs, infarktų dar iškidesnis už manęs kažkur tai metras, įtampa 20% tik tai, nu tas reiškia insulto programą, tai yra kažkur tai apie 5 metrus pliusinis rodiklis, tai yra iki insulto dar atsargai yra kaip 5 metrai. O kai kurie ateina būna arba jau minusinė zona peržengta, jeigu minusinė 3 metrai, tai insultas. Nes čia intensyvumas reiškia yra tas vadinamas lygos programas, lygos intensyvumas. Aš jau matuoju metrus, aš tai ir kalbu apie metrus. Reiškia, pliusinis rodiklis yra gerai, minusinis yra blogai. Žiūriu, širdies, reiškia, irgi taip pat pliusinis kažkur 6 metrai. Tai irgi labai gerai, aš galvoju, kaip čia 13 metų ir moteris tokiam nuostabiam lygiai išsilaikė. Jau norėjau pradėti girti. Pasirodo, prieš 2 savaitės buvo jos sūnus pas mane atėjęs. Ir tada aš pasižiūrėjau, reiškia, kaip atrodė jos rodiklė, kai atėjo sūnus. Kai sūnus atėjo, reiškia, rodiklė pasia buvo insulto programa minus metras, infarktai, reiškia, minus pusantro metro. Aš kadangi žiūriu taip, jeigu žiūriu, reiškia, žmogų, žiūriu jo ištaką, žiūriu tėvą, motiną, nes vienas žmogaus išlaisvinti neįmanoma, reiškia, reikia, kad atsilaisvintų. Tai yra, kad žmogaus vat, šitą nuimti, šitos vat, gaurus vadinamas, vat, kaip ant šito veido, reiškia, yra. Kad žmogų pervesti vat, šitą harmonijos būklę. O čia reiškia per atgailą, per maldą ir žmogus, kur geras mintis, tos tobulos mintis, visą tą labai stipriai padeda, tas mintis įgyvendinti. Ir pat moteris ateina visai kitokia. Paskui sakau, gerai, o kaip jauteisi tą laiką? Nu, sako, viskas, sūnus kažkaip, sako, atėjo iš tavęs visai visai kitoks vaikas, sako. Atrodo, kaip ne tas jau vaikas, kur buvo. Nu, jis ne vaikas, o jaunuolis. Reiškia visai pasikeitęs. Paskui santykiai, reiškia ir jos, ir vyrai, ir sveikata, reiškia kažkaip tai sako, geresnį pasidarė, nors jisai pat, reiškia, nebuvo. Tai yra žmogus, žmogui daro poveikį. Vat, nuo tos šviesos apšvietimo, jeigu apšvietė va šitą žmogų, tai praktiškai ta šviesa praeina per va šitą tamsą. O tamsa per šviesą nepraeina, o šitas keikia va tą žmogų, bet pasiva šitą dvasinę šviesą, kur yra aplinkui tas šviesos laukas, jis nepraleidžia dvasinės tamsos. Lygiai va dabar kambarį dega šviesa, tamsiausia naktis, tamsa negali įsibrauti į kambarį, kol dega lemputė ta. Jeigu yra tas šviesos šaltinis, tamsa negali jo užgesinti ir negali jo panaikinti. O šitą daro pa žmogus. Už tai žmogus tą dvasinę šviesos šaltinį turi turėti savyje ir neskęsti vat, į šitokius garus, į pyktį, agresiją, neapykantą. O atvirkščiai reiškia, kas atsitiko per atgal sistemą sugrįžti va šitą harmoniją. Ir kai žmogus grįžta į harmoniją, vėl ir kūrybiškumas, veikla ir sveikata pasilieka lygiai. Tai būdami, kai nėra pas ką kreiptis, tai praktiškai tada reiškia ieškokite išeities patys. Ir jeigu sugebėsit patys ieškoti išeities ir įprasit ją surasti, išmoksit, tai yra didžiausias mano reiškia tas noras, kad žmogus valdytų gyvenimą pats. Aš manėms aiškinu, kad nėra nei ekstrasensų, nei energetikų, nei kunigų, nei daktarų, kur rimtų ir sutvarkytų žmogaus gyvenimą. Nėra tokių žmonių iš paskos, kad vaikščiotų, kontroliuotų tavo mintis, o tavo jau mintis blogas, tu jau važiuoji kažkur tai į nuokalnį. Mygtuką paspaudė kaip televizorių, perrinkė kito kanalo ir tai vėl gerai galvoja. Nėra tokių. Žmogus turi valdyti pats, turi suprasti dėsnis ir juos panaudoti gyvenimo praktikui. Bet žmogui yra būdinga užmiršti ir būdinga kitas iki, kaip tai tuo momentu neprisiminti kažko tai. Tai už tai reiškia, kad atsipeikiai per atgailos sistemą, susitvarkyk ir sugrįžk kitą būseną. O jeigu ir tai nepasiseka, tai kitas iki sėsk, paskaityk knygą, pasiklausyk tų paskaitų vadinamų, netgi kai kurie daro taip. Paima, reiškia, tą vat, mano knygą, atsiverčia bet kur papuola. Jis sako, atsiverčiau ten, kur reikia paskaityti. Man kaip tik to trūka, sako, ir vėl pasitvarko, reiškia, nuotaika. Tai yra, bet čia informacija šita, vat, kur aš sakau, kiti sakys, nu, matai, koks jis pagirūnas, jau kokia jau nuostabi to knyga yra. Knyga tai nuostabi, bet yra ne mano čia minčių knyga yra. Čia yra duodama iš aukščiau. O kodėl iš aukščiau, aš dažnai pasakoju, bus ne kiekvieną paskatą kartojosi, kai viena moteris mirė, motina išpirko amžinės mišės, paskiau už tas mišės sumokėjo 40 litų, ta moteris kreipėsi pas mane pagalbos, bet aš kaip poras iki korekcijų bandžiau daryti, tai korekcija nesilaiko, jeigu nesilaiko, žmogus jau išėjęs iš gyvenimo. Ir na išėjo, užpirko amžinės mišės, užmokėjo 40 litų,
ten nuveža vienuolyną ir vienuoliai traukia į knygą. Ir ten tie, kurie įrašyti knygą, tris kartus į dieną laiko mišes už tuos, kurie įrašyti knygą. Ir už tai jos vadinasi amžinas. Ten knyga stora, ten tų vardų telpa labai daug. O jeigu jie registruoti, praktiškai mišės ir eina tiems. O mišės, kurios reiškia eina užmirusius žmonės, jiems labai stipriai padeda tą iš tikro. Nes yra, kai žmonės miršta, jeigu už juos nieks nesimeldžia, tai jiems yra labai, labai sunkiai, labai ilgai kartais neišeina iš to juodo, iš tos, kaip suvadinimas, peklas, kai stiklas, tada kaip ten to vadinti, kur pavadinimai yra. O kada žmogus, reiškia, žmogų meldžiasi yra, jis greitai išlaisvėja. Ir motina mato tokį sapną, sako, aš turiu eiti į susitikimą, man reikia pasidaryti šukosiną, 40 litų turiu, bet trūksta man dar 100 litų. Tai motina sako, kaip čia negalioja, čia mane apgavo, ar čia reikia papildomų mišių, sako, tu negali jos paklausti. Na, aš išėjau kontaktą, bandžiau išėti, bet pradžiai nieks nesigavo. Paskui mes jau šnekėjom apie tai, po kokių 5-7 minučių jinai atsirado. Sako, aš buvau užsėmusi. Ir kai aš neklausiu, kuo jinai užsėmusi, buvo aš paklausiu, ar padeda tau tą informaciją, kurią tu sužinojo prie fizinio kūno mirti. Jinai sako, per šitą informaciją aš čia ir atėjau. Paskui aš klausiu, o ką jie man, aš čia paskaitą skaitau, konsultuoju žmonės, knygas rašau. Ką jie mano apie mane? Sako, tu šitą informaciją iš čia ir gauni. Taip, kad ta informacija, kuri yra prašyta, čia yra ne mano išmislas, čia yra duota iš aukščiau. Paskui motina paklausė dėl tų 100 litų. Jinai pasakė, taip, aš maniau, kad man reikės papildomų mišių, bet man reikės, aš atėjau taip. Paskui motina klausė, mes, kai numirsime, mes galėsim ten pakliūti ir susitikti. Tai pasakė taip, kai žmonės užperka mišes užmirusios, valo savo kelią čionai. Aš vienam kunigui papasakau, tai jis atsinešė mikrofoną, sako, diktofoną, sako, pakartok dar šį kitą pasakom, jis rašė pas save. Jie renka tą informaciją, tų regėjimų, tų pastebėjimų, tų pokalbių, bet iš tikrųjų, matyt, taip yra, kai žmogus gyveno tos dvasinės šventos lygmenį, pat krikščionybė yra Egregoras Kristaus, sistema visa yra, ir šitą sistemą, jeigu žmonės iš tikrųjų ją naudojasi gyvena, jie turi tą gyvenimą. Bet jeigu žmogus tik žino informaciją, bet vis tiek daro savo, tai jis to gyvenimo neturi. Ir paskui kaltina Dievą, kad aš atėjau į bažnyčią, man vis tiek nesiseka, kur tas Dievas yra. O praktiškai tai yra, Dievas paskui žmogų nebegioja, o Dievas atvėrė visatą, atvėrė žvaigždynus, planetas, sistemą visą egzistencijas ir visatos augimą sistemą. Visata nesprogimo metu gavosi, visata auga. Saulė auga, žemė auga irgi. Žemė kiekvienais metais tolsta nuo saulės per 1,20 m. Ir ateis laikas, kada žemė gyvybė bus tokio vat, neįmanoma, kaip šiandien yra, nes truks savo to saulės šviesos. Ir tada, matyt, žmonės persikels į Venerą. Venerai bus galima jau gyventi. Ir taip toliau. Tai yra, kai kurie atsikartojimo sistema. O persikelimai yra dvirūšis. Arba techninė pagalba persikelti kažkokią tai laivų nuskristi, arba pats žmogus savo mintimis perneša pats save, reiškia mintimis persikelia tenai, persineša kūną. O tai jeigu kas skaitė Anastasiją, ten yra parodytas vienas iš pavyzdžių, kaip tai reiškia yra pati persikelia ir perikelia pati megretinai. Ir kaip atrodė, kaip aprašymas yra. Atrodo fantastika, bet ta fantastika realiai yra. Esu bandęs ir aš kai kada tokiu būdu reiškia. Atsimenu vienas iki, tik pradžioje, kada pradėjau, žmona išvažiavo pas savo tėvus, aš galvoju, pažiūrėsiu, ką jie ten daro. Ir iš tikrųjų aš atsidūrėjau toje reiškia vietoje, kur į sodybą. Aš iš viršaus matau, kaip vištas vaikšto. Aš būdamas Vilniuje, reiškia, ten Varėnos rajone. Paskui galvoju, bet jų kieme nebuvo. Aš galvoju užėti į vidų, bet sakau, bet kai užėsiu, tai išsigas. Kaip čia dabar sėdo, bet pasirodo, reiškia, tuo dvasiniam lygmenį, vat astralų, kada eini, tai neįsigasta. Nemato astralų žmogus. Pats astralas matomas, jis pats mato, o jo nemato. Bet aš tai nežinau tų dalykų. Tai būdavo kartais tokie. Tai vat, taip, kad žmogus, reiškia, yra, gali persikelti ir tokiu būdu, reiškia, taip, kad sunku pasakyti, kaip ten bus, kas bus ateity, ir kaip žmonės ištobulės arba nužmogės, o pa žmogų, reiškia, nepastoviai. Netgi išnyksta giminės tautos, kurios net gyvena gyvenimą netitinkantį visatos dėsniams, kuris duotų žmogui.
Nes žmogus yra dvasinės, fizinės ir biologinės vienovės derinys. Žmogaus programiniai deriniai duoti sieloje. Ir jeigu o siela žmogus arba ardo, arba tobulina. Blogas mintis ardo sielą, geras mintis tobulina. Tos mintis, kurios atinka dvasinės dėsnės, žmogus tobulėja. Ir jeigu žmogus tobulėja, jo sveikata ir būsena gerėja. A jeigu žmogus nužmogėja, atitinkamai atsiranda lygiai. Yra mokslo įrodyta, kad per 7 metus nelieka ne vienos tos pačios ląstelės. O naujas ląstelės atgimsta tokios, kokia yra programa. O tokia programa su pykčio agresija, vėžys, insultai, infarktai. Programa kūrybiškai reiškia dvasingo žmogaus, kuris iš vis aplinkos ima gėrį, grožį, dvasį, išmintį, šviesą, šilmą ir jie duoda iš savęs kitiems žmonėms, jo gyvenimas toks yra sveikas, linksmas. Ir gyvenimas nėra našta. O šitam gyvenimas našta. Tam susirūgusiam piktam. Ir jis ne tik pat savo našta, bet našta ir kitiems žmonėms. Aš čia dažnai prisimenu vieną senuką, kad Daugpilį mirė, jam buvo 100 metų be 7 mėnesių. Ir jis išėjo iš gyvenimo, jis ramiai pragyveno gyvenimą, tvarkingas, sažiningas, netgi pasakoja dukra, sako, ateina kaimynas, klausia, pinigų turi, sako, dengi jis, kadangi santykis tas rūsas starvėlė, bet jis Lietuvoje gyvenęs, lietuvių kalbą moka netgi irgi. Nus, jis sako, jėst, sako, pareiškia, dalžiai, paskolina, paskėmė jam netiduodą. Ir žmona sako, tu sakai, kad neturi, kam tu sakai, kad turi? Sako, o kaip aš pasakysiu, kad neturi, jeigu aš juos turiu? Jis sažiningas pats prieš save, jis negali meluoti. Tai vat. Ir jisai, kada vat mirė, jisai užmirė, jau jisai nebekvepuoja viskas, jau dukra sėdė, su žvake meldžiasi ir vėl pradeda kvepuoti. Ir klausė, sako, du čia jau žetam ir išvizdys. Iškia, dukra, aš jau ten, ar dar čia? O dukra, sako, išvizdys, papa, nepirdžiavai, iš jo paretki. Tai vat, matot, kaip reiškia yra. Tai yra, žmogus mirtis jam yra lengva. Kaip užsnūsta, lyg ir vėl pabunda. O žmogus, kuris reiškia yra, sukaupė šitų negatyvų, jis paskiau skausmuose, vėžys. Kodėl žmonės bijo vėžio? Už tai, kad mirtis labai blogai yra. Sunki mirtis yra skausmuose, fizinėse skausmuose. Bet įdomas dalykas, ir jeigu tik susitvarko dvasinės ir žmonės, kurie kreipiasi dėl vėžio, kitas iki matosi, kad jiem nieko negali padėti, jau viskas. Sakau, nu, jo suskaičiuotas dienas, sako, vienintelį, ką aš galiu padėti, tai reiškia, kai susitvarkys va šitas dalis, nusiems tiek aurai, susitvarkys tą dalis, tai numirs be skausmų. Taip ir būna. Dingsta skausmai ir smiršta be skausmų. Jeigu peržengtas ribas, žmogaus išgelbėti negali. Bent to ir gelbėti nereikia. Žmogus savo gyvenime turi, savo likimą valdo. Ir žmogus pats. Tik tai yra, kada nusiima, vat, reiškia, per atgailos sistemą įsilaisvina vat, sielos deriniai, atsistato. Tai žmogus, reiškia, jeigu jisai gyvybingas yra ir jo kūnas nėra nu, jau ant tiek neperžengtos ribos gyvybingumo, tai jis atsistato ir vėl žmogus gyvena toliau. Bet jeigu reiškia peržengtos ribos, jis nesistato. Ir aš visuomet, kada va, žmonės kreipiasi, kad čia mama miršta taip toliau, kad būtų reiškia, kad gelbėt, kad jinai nemirta, sakau, čia viskas Dievo valia. Vienintelis, sakau, kas yra, tai reiškia, galima padėti, kad jie būtų netgi po mirties gyvenimas būtų va toks, o ne toks. Nes jeigu jinai taip išės ir gyvenimas po mirties, ten skaistikla, kiti reiškia dalykai sielos kančia. Ir kenčia yra žmonės yra, kurie... Kartais, reiškia, išeini kontaktuoti su tais mirusiais, jie pasako, kaip ten yra. Yra pas mane knygai parašyta, yra kai kurie atvejai. Tai vat, taip, kad žmogus turi pirmoje eilėje mokėti, atskirti tuos grūdus nuo pelų ir gyventi, kiek įmanoma gyventi toje dvasinėje šviesoje, kiek jis suvokia, kiek supranta. Pagrindė nukreipimai nuo tos dvasinės šviesos yra to, kad žmonės nežino dėsningumo. Aš netgi jaunimą, kadangi jaunimo šiandien yra, sakysiu, žmonės klausia, o kas yra psichologija, kas per mokslas? Ir daugelis taip pat patraukia pečiais. Nu, mokslas, nu, apie santykius, nu, mokslas, reiškia, žmogaus, reiškia, kokia psichika, o kas yra psichika, o kas yra psichija, tada klausiu. Psichija yra siela, o logos mokslas, tai yra mokslas apie sielą turi būti. Kokią reikšmę siela turi žmogaus gyvenime ir kaip žmogus ardo savo netvarkingo mintim savo sielą ir nori būti sveikas. O siela gyvenimo likimo sėkmės programas. O šito neaiškina.
Aiškina santykius. Santykiai taip turi labai didelės reikšmės. Ir sielos sveikatai, viskam, bet reiškia, tai yra neduoti pagrindai, pagrindas nenukreipta, kur mintis į centrą, jinai, jis tas, tie pagrindai nėra visa versija. Jie nepaaiškina tikrosios esmės ir žmogus vis tiek, reiškia, vis tiek galvoja ne taip, kaip turi galvoti, elgiasi ne taip, kaip turi elgtis, darko savai, paskui nori sėkmės laimės. Tai o, už tai netgi pavadinimas yra tikslus, mokslo pavadinimas, labai geras pavadinimas, bet jis neatspindi tos, to, ką turėtų atspindėti šitas mokslas. O kodėl neatspindi? Už tai, kad siela yra dvasinė struktūra. Dvasinės struktūros nei skalperių, nei gydytojas negali pasižiūrėti. Aiškiai regi, kai kurie kai ką gali, bet ir tai toli gražu, žmogus, kiek individualiai suvokia, tai gali matyti. O siela reiškia pagrindas. Ir siela formuoja tėvai, nėra persikūnimo sielų. Aš nerandu jį. Lytinio akto metu vyksta vyro moterį sielų jungtis, kuriama vaiko siela. Siela nesiranda iš niekur ir neklaidžia po pasaulį. Neieško su sparneliais plasnodama, kuris įkūnyti, kuris įsiterpti tėvus kažkokius į vaiką. Ne taip yra. Aš kiek tikrinu, po apvaisinimo vieni rodiklį, tik tėvai įsigando neštumą, jau rodiklį visai kitokia vaiko. Tos sielas ir ne kitokia. Jeigu vyras aptarė lytinių santykių su kita moterim, kai žmona nešė, iš kart net gali būti persilinimas vaiko. Net vaikas išgyventi išėsi negali, pasikeisi deriniai, tėvas struktūrinį derinį nutolą, tėvas į vaiko sielą nebegauna gyvybės jų iš tėvo, kur turi gauti. O jeigu dar į tėvo gyvinį daugiau atsigimęs vaikas, vaikas nebeišgyvena išėsi žūsta. Ir taip toliau, žmonės tų pagrindų nežino. Tai vat, atstatyti derinius. Ir kai Markūnas čia nebus, reikia išmokti savarankiškai. Čia ir tokia praktika kai kuriems, kad reiškia tą praktiką panaudota taip tvarkingai. O panaudoti, reiškia, yra, nieko daug nereikia. Pasigilinti informaciją, mokėti pritaikyti gyvenimo praktikai. O kad pritaikyti, reikia sferiškai mąstyti. Netiesmukiškai, vat į vieną tašką žiūrėti ir tik įmatyti. O kodėl tas taškas atsirado ir iš kuris kodėl atsirado? Iš kuris atsirado? Gali nepasakyti, iš kur kodėl, bet jausti, reiškia, ką padariau ne taip, kad, reiškia, atsirado ta problema. Aš netgi žmonėms sakau, kad žmogų apvogė, vagis kaltas. Sakau, ne. Ne tik vagis kaltas, o yra apvogtasis kaltas, kodėl jis neturi apsaugos, kodėl jo materialinės vertybės neturi dvasinės apsaugos. Sako, kokia dvasinė apsauga. Aš va turiu tokių pavyzdžių iš praktikos, kaip viena moteris Šiauliuose. Sako, nu niekur negaliu pinigų padėti, kur nepadedu, sūnus randa. Sako, vienas iki siuvamą mašiną padėjau, jis atėjo į namus, grįžo vakarį tiesiai prie siuvamas mašinės, jis eina pinigų imti. Sako, tu mama gali net neslėpti, sako, aš matau, kur jie guli. Aš sako, tu imk taip, sako, aš niekur negaliu, sako, darbę negaliu niekur laikyti, aš ten neturiu vietos. Su savim nešiotis irgi, sako, nesaugu yra ten ir sijono, kur tai įsisiuvusi nešioja, ar ypatinius drabužius, ten prie lėmenuko kažkur tai, kad ir megodama reiškinė nepalieka, kad sūnas nepaimtų. Aš sako, tu jos peržiūrėk, na, kaip prašy, kad jie eitų pagal paskirtį. Jinai pradėjo peržiūrėkinti, pasimeldžia, prašo, kad gal paskirti, sūnus neberanda. Mat kokie dalykai, bet čia yra praktinis, iki pavyzdžiai praktiniai yra. Ir jų negali nei paneigti, nieko, jie faktas yra toks. Arba viena moteris nuvažiavo į Palangą, irgi Šaulių. Sako, nuvažiavo į Palangą ir apvogė būtą. O ten auksiniai daiktai buvo jos ten kažkoks žiedelį, tai kažkoks ten auksiniai ten sardinė pinigėlis kažkoks tai buvo, paskui reiškia buvo ten auskarai, taip toliau jinai įdėjo į vazą ir ant viršų uždėjo šventos agotos duonos. Sako, vagis apvogė televizorių, išnešė ten dar kažką tai jos tos geresnis daiktus, o vazas nieks net ir nepalėti. O ta šviesa neprileidžia tamsos ir jie net nemato, kažkaip tai net kreipia dėmesį tą. Tai yra šviesa, kaip ir tuščia vieta pasidaro tam vagiui. O štai žmonės irgi šitoje srityje, jeigu žino, tai pavyzdžiui, gali būti, kad aš važiuoju, kur namus peržiūrėti, dar važiuoju kur nors į kelionę, ir mašiną peržiūrėti, kelionę visą peržiūrėti, kad sektųsi, maldą skirti, ir dar paprašyti nuodėmę atleidimą, jeigu vas yra, kad gali, dėl ko gali kilti ar avarija, arba reiškia kažkoks netgi gėdimas, kad reiškia tos nuodėmės būtų atleistos, kad jos nesudarytų sąlygų, tai nesėkmė, nelaimė, arba kažkokiam tai atsitiktinumui. Ir praktiškai taip vyksta. Žmogus yra programuotojas galingas ir jis programuoja, jeigu teisingai programuoja, jis turi.
Bet programavimas tik tai taip yra. Jeigu žmogus programuoja va šitaip, savo, jeigu jis tą vertas, jis turės tą. Jeigu programuoja šitaip, jis vertas, irgi turės. Bet jeigu jis programuoja būdamas toksai, programuoja šitą dalyką, neturės. Pirma, turi išviesą ką reikia būti šviesoj. Ir tada viskas gaunasi. Netgi žmogus, kada jam blogai, Dievas prašo, Dieve, duok. O Dievas sako, imk. Sako, pas mane nieks neuždaryta. Viskas kaip visiems, taip ir tau, imk. Bet tu gali paimti, jeigu trečią lygį, gali paimti palaimo šviesą tik trečią lygį. Jeigu penktą, penktą, jeigu dešimtą, dešimtą, jeigu penkioliktą, penkioliktą. Jeigu tu jogą užsiminė, jeigu į trečią lygį, tavo ir jogą trečią lygį. O žmonės ieško įvairiuose tuose kažkokiuose ir iš kituose meditacijose, ieško laimės, ieško sveikatos, o praktiškai toli gražu. Pirmoje reikia turėti lygį, dvasinį lygį. O dvasinis lygmuo yra ne per maldą gaunamas. Gaunamas per atgailą, bet visavertė atgal. O visavertė atgal yra tada, kai žmogus turi visavertį supratimą. Taip, kad pirmoje reikia gilintis informaciją, suvokti, suprasti. Ir kai tu vertas 15 lygį, jeigu gyvensi, jeigu verslų siminėsi, pas ta visiškai kitaip verslas klostysis, negu pas ta, kuris yra trečio lygį. Tai va, taip, kad gyvenimą, verslą, šeimą. Ir jaunimas nepamirškia tokį dalyką. Pirmas lygis dėl žmogų yra Dievas, po Dievo antras lygis yra šeima. Jeigu net netiki Dievų, nedaryk to, kas kenkia šeimai. Šeimoje pas pagrindinis yra sveiki likimo gyvenimas, sveiki apdovanoti vaikai. Tai yra palikuonis. O kad jie būtų sveiki, reikia žinoti išmintį, informaciją ir ją perduoti. Po to jinai reiškia mokslas, darbas, verslas, o po to malonumai. Iš malonumų meilužę pakėlėvo, meilužę aukščiau šeimos, grūna šeima. Nuodėmingi. Kokie? Lytinis aktas, pasimelikavimai, ten nesimano, kad čia nieko tokio. Lytinį aktą, jei žmonės nežino, kas vyksta. Visą informaciją iš vyro persidai moteris, moteris į vyrą. O jeigu moteris turėjęs lytinius su keliais vyrais, visą informaciją sekantis vyras gauna. Ir pozityvė, ir negatyvė. Tik tai pozityvė neįsitvirtina, o negatyvė, reiškia, jis grūna. Lygiai taip pat moteris, jeigu aptarė lytinį santykį su vyru, kuris jau su kelio moterim turėjo lytinį aktą, ta informacija perima iš to vyro. Netgi paskui atneša savo vyrų į namus. Ir vyras pradeda gerti, paleistuvauti, nes ten jauko programas, paleistuvo programas, gavo moteris. Moteris, siela ir vyras, siela talpina ir vyriškas ir moteriškas programas, tik moteris kūnas naudojasi moterišką dalimį, o vyriškas kūnas vyrišką dalimį. O šitas žmonės vėl nežino to tiesnigumo. Ir mano, kad čia nieko tokio. Ir kas čia tokia? Dabar tokie laikai, laisvė, o čia ne laisvė yra. Čia yra tamsaus pasaulio spastai. O kas liečia laimingą šeimą, tvarkingą šeimą, reiškia, tai yra tokie deriniai. Pirmas, reiškia, yra ištikimybė, antras, nenužudyti vaiko išsise, trečias, ieškoti vienas kitame gėrį. Bet ištikimybė ne tik po vedybų ir prieš vedybas, tai yra nekaltybės nešiojamas tiek vaikinams, tiek merginams, tai yra nesanamadiškumas, o didžiausia išmintis ir didžiausias iš kitas darybės sistema, kuri veda į sėkmę ir laimę. Nes lytinio akto metu visas perkodavimas žmogus yra. Jis jau nebe tas yra, kuris iš prigimties yra, jeigu turės lytinius santykius. Antra reiškia yra, telegonijos efektas pasilieka visą likusią gyvenimą, veikia tave ir tavo vaikus. Jeigu tik tai lygiai, jeigu nori, kad neveiktų negatyvi telegonija, reikia gyventi kažkur dešimtam lygyje. Jeigu dešimtam gyvensi, telegonija antro, trečio, ketvirto, penkto lygio nepasieks tavęs. Per tą šviesą tave esančią šitą tamsą nepraeis. Bet jeigu nukritai ketvirtą lygį, gali atsidurti ligoninėje. Iš dešimto lygio nukris iki ketvirto lygio, ir jeigu staigus kritimas ir pykina ir bloga ir nežinau, sako apsinuodėjo dvasinio to nudo. Ir iš karto žmogui, reiškia, visa griūtis, netgi gyvenimo verslas, viskas sekėsi, kažkodėl po šito visą, reiškia, griūtis. Aptrelytinis santykis, jau vyras verslininkas, čia jau mergos sukasi aplinkį. Aptrelytinis santykis ir viskas verslas, paskui nėra jo paties, nėra gyvenimo. Prasida griūtis. Taip kad šventam rašte parašyta, reiškia, tai yra dešimtį dievo sakymo. Neparašyta lytiškai nesantykiauk, parašyta nepaleistuvauk. Tai yra ištikimybė, tiek prieš vedybos, tiek po vedybų yra pagrindas. Bet to nutolsta mano vaikų, tėvai gyvena kartu, jeigu tik apturėtas lytinis santykis, nors vieną meilužį arba meilužių, viskas
tas tėvas arba motina tolo nuo vaiko, pasakiau, eina lytinius santykius abu ir antrą pusę nutraukia. Tėvai gyvena kartu, vaikas dvasinis našlaitis. Nebegauna pilno komplekto gyvybės nei iš tėvo, nei iš motinos. Didžiulė žala.